varžybos. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sharp būtinė technika. Patikrinta jūsų namų kokybė. Sharp The Original. Sveiki gyvi lietuviško futbolo mylėtojai, penktoji Futbolas LT tinklalaidė ir visų pirma su jumis nori pasisveikinti Nerijus Kesminas. Sveiki. Ir Evaldas Galumbauskas beje. Labadiena. Taip, startuosime nuo pozityvių dalykų per praėjusią savaitę Lietuvos futbole. Ką Nerijau išvydai per tas 7 dienas? Apie Rojų Česnauskį mes dabar? Apie ką norit, ką jūs matėt, aš nežinau. Na, Rojus, kaip, viskas su juo yra iš tikrųjų gerai. Genai geri, pirmiausia, tai yra taip, o antras dalykas, aš dar, kai jis buvo mažas 2-3 metų, aš su jo mama kalbėjau apie... Su mama kalbėjo Nerijus Kesminas. Kažkur LFF koridoriuose, tai sakė, kad su tėvu kamuolis spardo neuždusdamas ir nepailsdamas. Ir smagu iš tikrųjų, kad jie laimėjo prieš tą Juventus ir kad galbūt kažkada Armandui Kučiui jau artėjant prie karjeros pabaigos, mes pamatysime rinktinį ir Rojų Česnauskį. Aš norėjau Evaldo ir paklausti, ar Evaldai žinai, kodėl Nerijus pradėjo savo tiradą nuo Rojaus Česnauskio? Nu, aš įsivaizduoju, kad čia tikriausiai tas kažkoks metų įvykis Lietuvoje, taip, FM ateities taurės turnyre. Ateities 2011 metų gimimo vaikų berniukų komanda nugalėjo Turino Juventusą, ne? Ir tapo nugalėtoju. Čia dėl to, nu, aš tiesiog gal irgi ne visai žinau tiksliai, bet ar čia kažkoks išimtinis įvykis, ta prasme, čia pirmas kartas istorijoje? Kad Juventusą nugalėtų ir taptų pirmu. Taip, kad savo nu, gal nėra pirmas. Tai jie laimėjo pernai, man atrodo, bet... Nu, bet tada nebuvo Juventusą. Buvo silpnesnis. Okay. Buvo pernai 2020-ieji, priminsiu. Tai ne viskas taip blogai tam Lietuvos futbole, jo, ne? Taip, tai Rojus Česnauskis, Vaida, taip, Rojus Česnauskis tapo geriausiu to turnyro saugu. Gal kažkur Vaida galvoja. Ir visiškai pelnytai. Ką kalbėsi? Gerai, man, tu dabar? Jeigu tu jau pakalbėjai, tai... Jo, aš iš savo varpinės žiūrėdamas, tai labai pozityviai noriu pasidžiaugti Lietuvos moterų futbolo asociacijos pirmos lygos finalinio ketverto turnyrų ir jo finišų. Ir štai čia va, kabo mano pirmasis šio sezono trofėjas. Tai yra nugalėtojams skiriamas nuostabus aukso spalvos ir formos medalis. Okay. Nu gerai, aš ką pasakysiu, man kas patiko iš praėjusios savaitės, tai B1 rungtynėse komandos draugui, kuris labai sunkiai serga, palinkėjimas, Juliau, nugalėsim kartu, iš tikrųjų... Julius Virbilas yra žaidėjas, pradėjęs savo karjerą pas Edvardą Malkevičių Vilniuje, po to išvažiavęs į Nacionalinę futbolo akademiją ir 16 metų susidūrė su tokiais dalykais, su kuo geriau, kad nesusidurtų niekas. Tai va tas toks, man iš tikrųjų labai labai gražus atrodė gestas, kai po įvarčio nusivilko įvarčio autorius marškinėlius. Juliau, nugalėsim kartu. Be jokios abejonės buvo kalbama apie lygą ir kas dar įdomiausia, samoningai pažiūrėjau, po to netgi nebuvo parodyta geltono kortelė, nors pagal raidę turėjo tai būti padaryta. Augustina Šalkauskaitė, pažįsti? Čia iš tikrųjų reikėtų gal ir pasakyti mūsų žiūrovams klausytojams, kad kalbam dabar apie Moterų futbolo akademijos Žalgiris žaidėją, trenerę, kuri prieš... Prieš kelias savaitės berods išvyko į Turkiją ir tapo Turkijos pirmininkė. Stambulo Fenerbahçe. Pavadinimas toks kažkur girdėtas, žodžiu, moterų komandos trenerių štabo nare. Vyriausiosios trenerės asistente ir savo ramiai savo dirba ir varbūt ramiai. Nežinau, kiek ten ramiai, bet... Sakė, kad nelabai ramu ten toj Turkijoje. Nežinau. Taip, kas... Kaip sako, Turkai Fenerbahçe šampion. Jau? Automatiškai. Nerijau, sezonas neprasidėjo. Okay. Taip, vakar teko pabūti Alitui, U21 rinktinė žaidė. O, stop, galiu aš dar prieš tai atsiprašyti? Nu, kol mes nepradėjome... Be Gelumbausko atsiprašymo šito podcast'o būti negali. Kągi. O jeigu kurį kartą Gelumbauskas negalės dalyvauti? Teks jums sugalvoti, kad kaip vietoj manęs... Mes už jį atsiprašysim. Taip. Iš karto noriu atsiprašyti visų Japonijos futbolininkų bendruomenės narių Lietuvoje ir konkrečiai Hegelmann Litauen už tai, kad praėjusime podcast'e aš labai
Netiksliai ištariau jų legionieriaus iš Japonijos vardą. Yoshi Kashigawa pasakiau. Na, dėl Yoshi dar gal ir galima pasakyti, kad aš netaip buvau. Yuki Yoshi Karashima. Štai, dabar Valdas Knizeris mane pataisė. Aš nuoširdžiai atsiprašau ir tikiuosi, kad kitose laidose ir podcastuose aš jau būsiu gerokai tikslesnis. Ištarsiu Keisuke Honda. Keisuke Honda drąsiai kaip ir Koichi Sato. Aš tai vienintelis futbolininkas iš Japonijos, kurį aš nesuklysdamas galiu. Ar Sato Koichi, ar Koichi Sato. Tiesiog Koichi San, ar dar kažkas. Bet čia tu jį lietuviškai jį vadini. Su Koichi Sato ir aš esu žaidęs. Kas tik nėra. Čia sakom, Vilniuje tikriausiai sunkiau rasti žmogų ir komandą, kurioje Koichis nėra žaidęs, negu kad atvirkščiai. Gerai, toliau praėjusios savaitės atgarsiai ir prieš dvi savaitės mes kalbėjom apie Kazlų Rūdos Šilą, kuris nuo kito sezono 90% kad taps Prienų Šilu. Pamena tą istoriją, ar ne? Tai po to, po kelių dienų, kai pasirodė trečiasis mūsų podcastas, Nerijui skambino, man rašė Kazlų Rūdos meras. Tik man niekam nei skambino, nei rašė. Tau beje net Mindaugas Kasperūnas klausimą neuždavė. Ačiū. Tai ir rašė. Praėjusią savaitę mes bandė merui paskambinti, meras pasakė, kad kalbėti telefonu jis jokių būdų nenori, jis nori atsidurti čia. Šiaip jūs galit rašyti, Nerijaus Kesmino vietai. Ne, tau neskambino, tavo vietai. Kadangi uždavė jis tokį norą, tai galit jūs komentaruose rašyti, ar verta mums kviesti ar ne. Aš tai esu linkęs labiau nekviesti ir tuo istorija nesibaigė. Aš praėjusias savaitę minėjau, kad dalyvavau Kakadu penktadienis filmavime ir nieko keisto, sutikau Kazlų Rūdos merą, nors gyvenime nesu matęs to žmogaus, bet vat, kai tik pakalbė apie kažką, tai tu jį ir turi sutikti. Nu ir jis ten man kelis kartus bandė įteikti, kad mes privalom jį pakviesti, nes jis turi labai daug informacijos. Aš jam nepasakiau nei taip, nei ne. Nors mintyse galvojau, nu ne. Pasakėjai kažką daugiau mintyse tikriausiai. Na, gal. Ne tai, ką galvojai. Ir kada baigės tas filmavimas, tą patį vakarą meras atsiuntė dar vieną iš tų savo žinių, kad mūsų kalbintas Šilo prezidentas Giedrius Kvietkauskas negalėjo komentuoti mums to dalyko. Paklausite, kodėl? Nes nėra komentatorius, ta prasme. Ne, dėl to, kad LFF nėra išdavusi tokį statusą patvirtinančių dokumentų. Tiesa, LFF pažymi, kad jų organizuojamose varžybose dalyvaujančių klubo atstovams toks suteikimas nėra pačios LFF jurisdikcijoje. Dabar išverskit man į lietuvių kalbą. Tai jisai sako, kad neturi teisės, nors tokios teisės niekas ir nesuteikia. Ir nesuteikia. Okay, kažkada, beje, jeigu jau apie teisės kalbam, buvo toks Lietuvos... Ar mes turim teisę kalbėti? Ar suteikia mūsų FFF teisę kokią nors? Tai apie teisės vieną kartą vienas buvęs Lietuvos jaunimo rinktinės treneris pažadėjo iš manęs atimti žurnalisto licenciją. Ir tave atleidinė iš darbo. Jo, bet man taip yra buvę irgi. Įdomiausia, kad aš taip tokios kaip licencijos neturiu, tai aš nežinau, ką jis žadėjo atimti ir kaip tą padaryti. Labai blogai, kai tu neturi licencijos. Bet tas treneris, tai jam taip mastant, jam tai netrukdė dešimtmetį būti jaunimo rinktinių trenerių. Su ta paskui atsiprašė tavęs, ar ne? Ne, mes... Dešimtmetį taip žiūrėk, siaurė. Tas... Aš jau daugiau mažiau galiu įtarti. Gerai, Nerijau, ar turėtume merą pasikviesti čia, ar ne? Tavo nuomonė. Vietoj manęs. Ne vietoj. Tu atsiprašysi. Kažkas turės atsiprašyti. Gerai. Ne, aš sakyčiau taip, žiūrėkit, Žalgiris šią savaitę taps Lietuvos čempionu, o mes kažkodėl du kartus ilgiau kalbam apie Kazlų Rūdos Šilą. Taip turi būti, ar čia... Čia futbolas LT, Nerijau. Futbolas LT. Ne, pastaba, tai... Vat, aš iš esmės tą patį galvoju, nu, negalvoju apie Žalgirį, bet galvoju, kad mes labai daug dėmesio ir taip skiriam ir... Ir aš manau, kad 10 minučių neužtektų su juo vien dėl to, kaip jis prašęs, nes jis ateitų, pateiktų savo faktus, nu, ką mes jam atsakytumėm. Ir praliau, kam tai įdomu, tiesiog sakant? Nu, būkime atviri, iš tikrųjų, ar labai rūpia tenais Šilo atsiprašysi kitai laidai. Ir mero, ir visų kitų Šilo gerbėjų, bet gerai. Įdomu. Gerai. Eikim prie įdomesnių reikalų, mano galva. Pagrindinė praėjusios savaitės tema ir jau šios savaitės tema – Lietuvos nacionalinė futbolo rinktinė.
Taip, praėjusį kartą daug kalbėjom apie gynėjų paieškas, bet rungtynėse su Šiaurės Airija susidarė įspūdis, kad ne gynėjai netgi buvo didžiausia problema. Ar tik man susidarė toks įspūdis, ar ir jums? Aišku, kad ne gynėjai. Kai net Lasickas Novikovų žmogaus apeiti negali 90 minučių, tai ką gynėjai? Gynėjai ginasi. Yra tie, kurie turėtų žaisti, o su Šiaurės Airija, mano akimis, mes nežaidėm visiškai. Bet, žinai, aš irgi žiūrėdamas tas rungtynes, kažkaip tokia mintis buvo, kad Šiaurės Airiai, ne, išmoko tą pamoką vis dėlto. Jie pirmas 20 minučių žaidė taip, tarsi jie būtų ne Šiaurės Airiai, o paprasčiausi Airiai. Apsinai, jie toks jausmas buvo įspūdis, kad jie pranoko patį save, nes po to, kokią matėm Šiaurės Airijos komandą, tai tik tai priminė šešėlį tos pradžios. Tai arba čia buvo tas kažkoks super užsimotyvavimas, noras per tą rungtynių pradžią išspręsti ir sudėlioti visus taškus. Nežinau, ar padėjo tas Šatkaus įvartis į savus vartus, nes kažkaip tai vienas nulis atrodo slidokas rezultatas, bet iš to, kaip jie pradėjo rungtynes, na tai čia ne tai, kad, sakė Ivanauskas, nepažįstų savo komandos. Aš nepažinau Šiaurės Airijos komandos per tas pirmas 25 minučių. Airina visiškai? Ir jo, asmeniškai. Asmeniškai. Jeigu jau Airiai, tada jau asmeniškai. Valdas Ivanauskas nepažino savo komandos pirmajame kelnyje, ar jūs ją pažinot? Jį atpažįstama visada. Iš aprangos, taip, himną gerai gėda, o visa kita prašiau. Jie vakar U21, kaip gėdojo himną, aš galvojau, kad gali būti labai neblogai. Choro karuose gal ten koks šampaninis išrautų? Nu vis tiek nuo tokių dalykų prasideda kelias į pergalės. Aurelijus Karvalius buvo pirmas prikalė himno tekstą rubinį prie sienos, tai buvo prieš kokį 30 metų ir būdamas kapitonas liepė visiems kategoriškai išmokti. Ir iki šiol gėdam himną mes geriau negu žaidžiam futbolą. Dar kitko, Šiaurės Airijos futbolininkai to himno taip savo himno negėdojo, tai man kilo mintis, žinai, kad gal vis dėlto ne himno gėdojame yra pergalės arba pralaimėjimai. Nes ten yra God Save the Queen ir ne visiems jiems patinka. Kitas dalykas, jeigu tu moki gerai žaisti nebūtinai futbolo, bet kokį žaidimą, tai tada tie visi šalutiniai veiksniai eina į šoną. Jeigu tu esi apylygis ir vienas iškart rodo savo energiją, kitas nerodo, tada gal tokie dalykai kažkiek ir veikia. Pasielgsiu, kaip Gelumbauskas, pasakysiu nesąmoninį temą. Kažkada laimėjau lažybas ten iš mizė. Kebabo. Iš kebabo, tarkime. Sakiau, kertam, kad ne vienas ispanų futbolininkas gimno negėdos. Ir? Ponas iš karto kirto. O ten pasirodo Katalonijos rinktinė, ne? O ten pasirodo, kad himnas teksto neturi. Štai taip, nu va. Nerijus Kesminas vėl jums serviruoja, sakė vieną protmačių. Ką aš dar norėjau dabar šiek tiek pasakyti. Pamenat, mes praėjusią mūsų tinklalaidėje kalbėjom apie spėliojant rezultatus. Taip, jūs čia sakėte kažkaip 0-0. Aš 1-1 sakėjau. 1-1, jūs sakėte 0-2, o aš sakiau 1-3. Ir sakiau, kad įmuš Lasickas. Tai va, Lasickas vos neįmušė, o Šiaurės Airiai įmušė 3 įvarčius. Ir jeigu Malžinskas nebūtų išaiškinęs, tai būtų įskaitę antrą iš nuošalės ir aš būčiau atspėjęs absoliučiai. O ką Malžinskas pasakė apie šitą situaciją? Sakai, antras iš nuošalės buvo. Taip, nuošalė, taip, ten buvo judesys, ten buvo judesys. Jo, bet dėl to, pavyzdžiui, pražangos prieš Verbicką, na ten Verbickas jau taip lengvai nukrito, kad aš nesu toks jau labai tikras 100%, kad ten ta pražanga realiai buvo. Taip, varžovas buvo stipresnis fiziškai iš nugaros, galbūt ir šiek tiek buvo tas kontaktas. Bet, nu, Ovidijus krito, kaip sakant, kaip lapas tokio pučiamas vėjo. O ką Paulius sakė apie tą situaciją, kad buvo nuošalė ar ne? Buvo. Aš irgi manau, kad buvo, nes ten buvo judesys zonoje, kur vartininkai daugiai. Ten yra labai paprasta juodai balta situacija, kad tu negalėjai ten judėti. Taip, taip. Kad jis nesutrukdė Ernestui Šetkui ir kad jo, jeigu nebūtų, kamuolys vis tiek būtų atsidūręs vartos, tuo niekiek nebejoju, bet nu, taisyklės yra taisyklės. Ir ką Gelumbauskas sakytų, aš buvau arčiausiai tikslaus rezultato, atsiprašyk manęs. 0-1, žinot, yra 0-2. Šiaip ir Aurimas pasakyt, kad buvau arčiausiai tikslaus, nes jeigu Justas Lasickas vis dėlto būtų įmušęs, tai bet aš šitoj vietoj taip negalvoju, nes jeigu mes žaisdami su Šiaurės Airija galim pasidžiaugti tuo, kad po varžovų nesąmonės turi vienintelį šansą įmušti įvartį, tai čia
Ne? Nelabai. Aš sakau, mane labiausiai pašiurpino, kad netgi Novikovas su Lasicku žmogaus apeiti negali. Aš šiaip iš tikrųjų, čia gal toks recidyvas, ar ne? Aš savo susidėliojęs nuomonę apie Lietuvos rinktinę, yra vartininkas, du žaidėjai ir aštuoni bėgikai. Tai jeigu žaidėjai negali apeiti žaidėjų, tai yra avralas, tai yra katastrofa visiškai. Du žaidėjai, tai tu jau įvardėjai, jau taip? Ar Fedoras dar kažkur yra tarp tų žaidėjų, ar jis jau jau dabar bėgikas? Tai jie, Arvydas Novikovas, bėgikas, kai žaidėjai nežaidžia. Prieš Kuveitą parodė, kad gali apeiti žaidėjai ir net buvo... Apie Kuveitą čia dar atsirado galvoje. Jo, čia. Gerai, dar trumpai apie Šiaurės Airiją ir rungtynes prie Šiaurės Airiją. Apie antrą kėlinį toks nuomonių kratinys, kad antras kelnys buvo geresnis negu pirmasis, bet ar iš tikrųjų jis buvo geresnis, ar tik dėl to taip susidaro įspūdis, kad pirmas buvo nu jau labai prastas? Valdas atsakė iš tą klausimą, Šiaurės Airija atrodė kaip Anglai gal netgi pirmas 20 minučių. Todėl, ko jie galėjo per petruką? Kai jie pradėjo mes buvom tokie patys. Ir pirmą ir antrą kelnį mes buvom tokie patys. Tiesiog jie antrą kelnį sužaidė prasčiau. Visiškai dabar nenoriu, bet pritariu Nerijui Kesminui. Ir man tiesiog dar vienas toksai klausimas yra pabaigoje. Jau tu kaip ir žinai, kad praleisi antrą ar trečią, nieks nepasikeista. Ne? Išlygins rezultatą, tu jau kaip ir ant balto žirgo grįžti namo. Edgaras Dubickas sėdė ant suolo, treneris keičia 86 minutę du atraminius saugus ir aš nesuprantu, tai dar yra vienas keitimas, tai leista Dubicką, tai būtų dėl to aukštų kamuolių pasikapoja. Nes matom, kad prieiti tais žemais perdavimais prie plaus aikštelės yra sudėtinga. Meti aukštus kamuolius, tikiesi, kad galbūt kažkas prie antro šokusio kamuolio suskups, smūgios į vartus ir panašiai. Dubickas nepakeliamas nuo atsarginių solelio. Nu gal Valdas Ivanauskas žino kažką, ko mes nežinome, bet man tai buvo didžiulis klausimas. O kodėl jūs kalbate apie Edgarą Dubicką, o ne Armandą Kučį? Vis dėlto sutikime, kad Armandas Kučys paimtas labai dideliu avansu į nacionalinę rinktinę ir kaip ir pats Ivanauskas sakė, kad tai yra dovana jaunam žaidėjui, stimulas ir mesti jį į aikštę. Aurelijus Karbalius sakytų nepotizmas? Gerai, bet tikrai, kam tu tada imi Edgarą Dubicką, kuris gali žaisti kaip ir Karolis Laukžemis, tai vat Karolį Laukžemį išėmė, ne, tai tada leisk kitą tą greumedį, kuris galėtų ten pasiauti dabus ištelį. Jo labiau, kad nuo Edgaro taip gerai šoka kamuolys, kad galbūt kažkas pribėgęs arčiau būtų tą kamuolį ir prastumęs į vartus. Šiaurės Airijos rinktinėje antrojo kelnio vidury pasirodė 17-metis Tayloras, kuris... Kaip suprantu, irgi nėra nei kažkoks labai išskirtinis, nei kažką, bet pilnas stadionas šitam žaidėjui plojo. Mes, kai išgirdome apie Armandą Kučį, atrodo, kad čia įvyko kažkokia avarija. Pakviesti į rungtynes, kurios vienos kontrolinės, o kitos nieko nelėmė ir pas mus yra tragedija, o ten yra žmogus iškart dar nepasirodęs aikštėje, tik pristatyta jo pavardė, jis jau yra pasitinkamas su tūkstantinėmis ovacijomis. Nemanot, kad pavyzdžiui, tam Taylorui startuoti yra žymiai lengviau negu Kučiui? Be abejo, lengviau. Bet Deilas Tayloras, mes prisiminkime tą, kad jis pirmą savo įvartį Šiaurės Airijos čempionate įmušė 15 metų būdamas. Tai yra, ir jis ateina su pareiškimais, aš gerinsiu rekordus. Tai yra jau dabar labai pasitikinti savimi jaunas žmogus ir jie turi tikėjimą jo. Ką mes žinom apie Armandą Kučį, manau, kad mes... O gal čia mūsų problema, kad mes nežinome, negalite? Kur pavyzdžiui ekrane? Kada? Pernai. Kur ekraną žaidė? Antrojo lygoje. Tai mes apie ką šnekam? Žmogus, kuris mušęs įvarčius aukščiausioje Šiaurės Airijos lygoje. Ir Armandą Kučį žino tik tai jo artimieji, giminės ir Panevėžio futbolo bendruomenė. Nes jis tikrai Panevėžio toje sporto mokykloje jisai buvo ryškus, išsiskiriantis futbolininkas. Ir aš neabejoju, kad ir Lietuvos futbolo federacijos stadione tie, keli šimtai ar 1500 žiūrovų tikrai būtų paploję, tikrai niekas būtų nešvilpę, jeigu jisai būtų išėjęs į aikštę. Aš taip sakyčiau, Deilas Tayloras tai gavo ne avansų, jis jau yra žaidėjas. Okay. Armandas Kučys yra, ne Deilas Tayloras, taip. Jam dar teks labai stipriai pasistengti, kad įrodytų, jog jis buvo vertas to kvietimo į nacionalinę rinktinę. Ne į U21, kur aš kaip ir galvojau, kad jis galbūt galėtų žengti tuos pirmuosius žingsnius iš karto nacionalinę. Hipotetiniai pasvarstymai. Kaip būtų atrodžiusi Lietuvos rinktinė, jeigu būtų Rolandas Baravykas? Bėgikas vietoj bėgiko man yra grinai vienodai, kaip sako, panevizijai. Ne, tai Rolandas Baravykas, mes iš vis galėtume dabar čia irgi
padėlioti tas kortas, kaip būtų atrodę ten kažkas, jeigu būtų, pavyzdžiui, Modestas Vorobjovas atramoje. Jeigu būtų Saulius Mikoliūnas. Ten, kas, nu, tai va, kažkas, mano kitas klausimas, kaip būtų atrodžiusi, jeigu būtų Saulius Mikoliūnas. Ten yra kreatyvo, ten yra patirtis ir taip, Saulius, gaila, kad nebuvo Saulius, o šiaip Saulius, mes susidėliokim tai, kad mūsų žaidėjai yra visi vienodi. Koks skirtumas, kas vietoj ko? Ne, išskyrus porą žaidėjų. Aš manau taip, jeigu Saulius Mikoliūnas būtų tas Mikoliūnas, kuris buvo iki traumos, taip, jis tada žaidėjas, kuris gali kurti, gali padėti komandos draugams. Jis, ta prasme, nėra tas garvežys, bet jisai labai puikiai yra tokia kaip ir kaip ryšamoji grandis, jisai suriša žaidimą. Jeigu Saulius Mikoliūnas, kuris 2 mėnesius nežaidęs ir yra kviečiamas į rinktinę ir turi... Geras futbolo intelektas, vėlgi. Ne, bet yra ir kitų niuansų, ne? Vis tiek dar turi biškutį ir bėgti toje aikštelėje. Bėgikų irgi reikia. Tik tai tos bėgikus kažkas turi labai kryptingai pasikirsti. Edgaras Sutkus, jeigu būtų kažkas pasikeitę. Gal nuo jo būtų šokęs savo svartus? Ne. Čia tikrai, nu, Šatkus, aš nežinau, čia mūsų tai visi gynėjai vidurio, nu, jie nedarė kažkokių tenais baisių klaidų, taip, bet irgi, jie nedarė kažkokių impaktas, veiksmų, nėra impakto, tai yra taip. Kad tu kurti tą žaidimą, nu, Utkus galbūt... Gal ilgą perdavimus įgaliu taip kištelėti. Gerai, mes šitą temą baiginėjom, skambinsim netrukus. Man trūksta Vykintos Slivkos, nepaminėjote. Nu, Vykintas Slivkos. Aš gynėjus buvau susirašęs. Nes, pavyzdžiui, Slivko irgi, jis yra tas kuriantis žaidėjas. Bėda buvo vidurys, iš tikrųjų. Čia mes ne apie gynėjus turėtume kalbėti, o nes Šiaurės Airiai. Mus sutvarkė į vieną kasą aikštės vidurį ir tai buvo rungtynių leitmotyvas. Taip, ir Fedoras Černych buvo tas, tarsi turėjo būti tas kuriantis žaidėjas aikštės vidurį. Jis nieko negalėjo padaryti. Taip, jis gal ir bėgo, nubėgo daug, aš nežinau tos statistikos, bet mačiau, kad jis bėgiojo ir ten ir atgal, bet kamuolys nesilaikė, tie kombinacijos kamuolys apvalus. Ir kaip bebūtų, jei būtų keturkampis, būtų lengviau palaikyti kamuolį. Okay. Tai buvo paskutinis Valdo Ivanausko rungtynės. Ne, palauk, dar su Kuveitu žaidė. Po to. mes dar po to grįšim prie Kuveito, nes dabar truputį padarysim tokį... Aš manau, kad taip. Aš manau, kad taip ir vėlgi, aš šitoj situacijoje sutikčiau su Deividu Šemberu, kad mums reikia dabar tam tarpiniam variantui susirasti žmogų užsienį, kuris atvažiuotų dirbti, okay, už pinigus, ar ne? Nejaustų tos įtampos, kurią jaus bet kas, nes dabar po traukiniu kišti ten tuos, apie kuriuos yra kalbama, Dambrauską, Skerlą, ar ne? Stankevičių. Gerai, paskutinės rungtynės, ar ne? Aš bijau, kad ne. Mūsų draugai Sibet prognozuoja, kad Valdas Ivanauskas liks poste ir tam duoda 90%. Eikit savo, jie kažkas žino vykdomajam komitete, gal kokių pažinčių. Gerai, gal Vaskas medalį turi, gal jį. Pereinam prie salės futbolo. Gal dar bus klausimas apie tai. Čia Nerius Kesminas prašė jį išimti iš kadro. Sveiki, Dariau. Darius Gurskis su mumis, Kauno Žalgirio vadovas. Skambinam dėl to dalyko, kad Kauno Žalgiris lyg ir pradeda bendradarbiavimą su Levante. Kiek teisybės yra tame? Teisybės kažkiek tai yra, bet konkretumų kol kas nėra. Tai vyksta pokalbiai, bandom prieiti prie konkretesnių dalykų. Ta prasme, kas galėtų būti naudinga mums ir naudinga. Tai kai mes susidėliosim tą bendrą vaizdą, kas iš to bendradarbiavimo mums ir kas jiems, tada jau mes turėsime kažkokį bendresnį vaizdą. Nes iniciatyva išėjo iš jų, jie tą bendradarbiavimo to norėtų, jie mato naudą tiek mūsų, reiškiasi, nu, kaip sakytime, žaidėjos ir taip toliau panašiai. O kas konkrečiai yra tas bendradarbiavimas, nes dažnai būna, kad skamba gražiai, nes ir, sakykime, ir būna kartais mūsų akademijos praneša apie bendradarbiavimus, ar klubai ten su dideliais klubais. Kas iš to? Tai aš už tai ir sakau, kad reiktų apsibrėžti, kad šitas yra naudinga mums, kad jiems. Tai jų tikslas labai aiškus, jie nori... reiškiasi žaidėjų, aukštos kokybės žaidėjų, kurie, reiškiasi, atsiskleidžia pas mus, aišku, žaisdami čempionų lygoje, ir jie tos žaidėjus norėtų matyti pas save. Tai čia viskas aišku. Ir tam tikrus žaidėjus iš savęs, jaunesnius žaidėjus,
norėtų atsiųsti pačią, kad juos išbandytų, išsibandytų ir pamatytų, kaip jie galėtų grįžti atgal pas juos. Tai čia jų, sakysim, bendradarbiavimo nauda tokia. Evaldas Gelumbauskas dega noro kažko paklausti. Labadiena, Dariau. Labadiena. Tai jeigu teisingai supratau, tai čia labiau Čempionų lygos varžyboms skirtas projektas. Bet ar tikrai čia tos trejos rungtynės jos patenkintų Levante klubo vadovų ambicijas? Ar to užtenka? Ar čia vis dėlto visam sezonui būtų kažkaip tie žaidėjai deleguojami į Kauno Žalgirį? Na, toks klausimas, kur aš irgi dar negaliu atsakyti, nes aš turiu konkretumų, mes turim prieiti, bet mintis yra tokia, kad jie nori toj terpėj pasižiūrėti. Tai vėlgi visi suprantam, kad tai eina kalba apie legionierius daugumoj, nes, sakykime, iš Pietų Amerikos legionieriai, kurie atvyksta į Europą, jie visada čia prigyja ant paprastų dalykų, nes kam jie žaidžia visiškai kitokį futbolą, kuris nebūtinai tai tinka ispaniškam futbolui. Tai ta terpė Čempionų lyga yra ideali terpė. Netgi ta pati Levante, tik tai šiais metais pirmą kartą turėjo galimybę, reiškia, save išsibandyti Čempionų lygoje. Kai tuo tarpu, nepaslaptis, mes jau 5 metus žaidžiam Čempionų lygoje, tai mes tą terpę, sakykime, turim nuolat. Ir kai tikimės, kad ir toliau mes ją turėsim. Aš kvailai paklausiu, nes futzalų domiuosi taip labai iš tikrųjų vieno ausies kraštu, o nėra taip, jeigu supaprastintumėm viską, kad jūs iš dalies tampate Levantės dukterinę komandą. Na, mes nenorėtumėm taip jie tapti, nes, sakykime, mes jau tapom Kauno Žalgiriu, sakykime, tai mes visada nešim šitą pavadinimą Kauno Žalgirį. Bet bendradarbiavimas tarp tų klubų jisai gali vykti šitoj prizmė. Nematau šitoj vietoj problemų, tik tai vat reiktų susikonkretinti. Kiek realu, kad Vitinio bus pirmas šito projekto žaidėjas, kuris iš Kauno Žalgirio persikels į Levantę? O, jau nuo to laiko jau praėjo nemažai laiko, tai jau gali būti ir šitas projektas. Sakykime, pirmoji kregždė galėtų būti, bet jau jo agentas ir apie kitas jo pasiūlymus jau kalba. Tai aš nežinau, ar mes iš visos, kaip išlaikysim iki čempionato galo, net neaišku. Bet ar jums reikia to, nes Kauno Žalgiris dabar visus daužo negailestingai? Na, mes žiūrim į save. Mano tikslas analizuojam klaidas ir mano tikslas kitais metais Čempionų lygoje, sakykime, dar geriau pasirodyti, o tam, kad dar geriau pasirodyti, nepaslaptis, tu turėjau galvoti, kaip išlaikyti komandos branduolį. Nes, vėlgi nepaslaptis, mes į Čempionų lygą atvykom su visiškai nauja komanda, mėnesis laiko net nebuvo visa komanda kartu. Rinktinės nariai atvažiavę po čempionato, sakykime, vėlgi išvargę, sakykime, fiziškai, morališkai, tai legionieriai nauji, treneris naujas, mes mėnesį laiko neturėjome, mes neturėjome net prieš ką žaisti, su užsienio komandomis negalėjome dėl COVID-o. Tai mes tokią turėjome problemą ir matėme ir žaidime, kaip mūsų žaidimas banguodavo, jeigu kas stebėjo ir pastebėdavo. Tai čia va, to yra išdava. Norint, kad to nebūtų, turi atsirasti automatizmas. Kad automatizmas atsirastų, turi komandos bandulys, turi jie žaisti. Jeigu taip paimkime Baltarusijos komandą, kurią mes norėjome nugalėti, tai tas branduolys pas jau 5 metai kartu. Treneris tas pats, tie patys žaidėjai, pasikeičia vienas, du žaidėjai, bet nedaug per. Todėl jie tokį stabilų, sakykime, futzalą. Galbūt nerodė labai jau gero ten ir dėl auso futzalo, bet savam lygį jie labai labai stabiliai, protingai jie sužaidė. Sakykime taip. Tai norėtume ir mes sekti tuo, kad jau reiktų eiti link stabilumo, link. Jeigu nori siekti rezultatų ir ilgalaikių tikslų, tu turi galvoti apie branduolio stabilumą ir panašiai. Dariau, čia dabar klausimas ne iš tos operos, ne su Levante, bet šiek tiek grįžkime atgal į pasaulio futzal čempionatą. Daug kalbų buvo, kad jisai suteiks naują kokybinį impulsą Lietuvos salės futbolui apskritai ir konkrečiai galbūt futzal A lygai. Na,
čempionatas pas jūs jau įsibėgėjo, šeši turai berods praėjo, tai ar jaučiate, kad kažkas kokybiškai pasikeitė, kad galbūt komandos žaidžia kokybiškesnį futbolą, kad gal infrastruktūra keičiasi, požiūrį, susidomėjimas? Na, mes nepaslaptis kiekvienais metais žengėme tam tikrus žingsnius į priekį. Nes apskritai tas futbolas kaip po šaka labai stipriai tobulėja. Jeigu mes nežiūrėtume tik į Lietuvą, į visą pasaulį, jis labai dideliais žingsniais tobulėja. Ir va, to rezultatas vakar draugiškose rungtynėse Marokas nugalėjo Braziliją 3-1 vakar rungtynėse. Ir net tikrai neatsitiktinai, o nugalėjo, kaip sakant, nu, nes nugalėjo, nes tikresnė buvo vakar. Tai visi labai tobulėja. Mes lygiai taip pat matome naudą, tai visų pirma Lietuvos rinktinės žaidėjai, supratimas apie futbolą, sistemos, taktikos, jie tikrai, tikrai pažengė, labai stipriai yra. Ir jie išsibarstė po Lietuvos, reiškiasi, komandas. Tai matome, tas pats Baranauskas grįžęs iš rinktinės Panevėžyje ir prieš, sakysime, nu tai du skirtingi žaidėjai. Jisai šiandien dienai, nu, tikrai stiprus, geras yra žaidėjas. Ir dar galėčiau vardinti ir daugiau aštų žaidėjų. Tai kalbant apie mūsų tą, sakysim, lygį žaidėjų, jis tikrai yra pasilėt, nebejotinis. Dabar kalbam iš kitos pusės apie infrastruktūrą. Tai vėlgi yra likusios tos dangos, aš tikiu, kad jos su laiku bus patiestos mūsų arenose. Tai trys dangos, trys arenos pasipildys pasaulio čempionato dangomis. Tai mes to laukiame, aišku, ne taip greitai viskas, bet jos, kaip sakant, niekur nedings iš Lietuvos. Ačiū, Dariau. Ačiū. Darius Gurskis mūsų tinklalaidė buvo dėl to, kad Kauno Žalgiris veikiausiai pradės bendradarbiavimą su Levante, o peršakau nuo rinktinės prie šitos kitos temos dėl to, kad Darius netrukus turi susitikimą, tai po to tiesiog nebūtų galėjęs atsiliepti. Gerai, grįžtam prie antrųjų rinktinės rungtynių su Kuveito komanda. Sakykit kažką. Sakyk, nerijau kažką. Man tai visiškai abrakadabra, kai aiškinama, kad rinktinė ne vieta eksperimentams, kai kalbama apie tai, kad kur eksperimentuoti tada. Vat kur? Aš, sakykim, aš šitoj situacijoj esu Valdo Orbano pusėje, ne? Kai sužaidė su Kosovu, pabandė kitaip, pabandė išbandyti kažką naujo, gavo porciją, bet kontrolinės rungtynės mano suvokimu ir yra ta vieta, kur reikia eksperimentuoti. Jeigu tu neeksperimentuoji ten, tai... Panė, tu čia taikai, kad Novikovas ir Černycha žaidė visas 90 minučių su Kuveitu? Bet žaidė ir Tutiškinas, ir Kučys debiutavo. Nelabai, tiesą sakant, buvo iš ko eksperimentuota, ne? Nes tenais, jeigu pažiūrėsime, kas liko po Šiaurės Airijos, tai gerai, pasikvietė Tutiškiną, apie ką mes ir šnekėjom, beje, tinklalaidėj, kad jau turėjo būti kviečiamas anksčiau. Nors jis ten sudegė Šiaurės Airijoje su jaunimu žaisdamas, tai, na, iš tiesų, paeksperimentavo šiek tiek, bet man kas paliko tokį irgi šiek tiek neigiamą įspūdį, susidarė įspūdis, kad Lietuvos rinktinės žaidėjai pernelyg stipriai tikėjo ir norėjo, kad jie privalo laimėti. Nes tas nervas toksai jautėsi, net žiūrint rungtynes, atrodė, kad pernelyg didelis nervas. Atrodo, Kuveito tie žaidėjai tokie, toksim, santūrus, ne tai, kad atsipalaidavo, bet stengiasi draugiškai, apšalę, ne, apšalę. Mūsiškiai draskosi, ten stumdosi, siuntinėja, ragina ir panašiai. Šiek tiek tai man sudarė tam tikrą negatyvų vaizdelį, jau nešneku apie tai, ką mačiau aikštėje žaidimo prasme. O pašnekėsiu. Tikiuosi. Aurimai, pasakyk kažką, man irgi įdomu išgirsti tavo nuomonę. Apie Kuveitą? Taip, apie Kuveito Lietuvos rinktinės. Nepatiko man rungtynės. Nu, kodėl? Nu, vienas garbingai sužaidėm. Ne dėl rezultato, dėl to, kad, nu... Dar pirmą kelnį, jeigu, sakykim, dar buvo kažkoks pranašumas antram kelnį, tada pradedi žiūrėti jau ne tai, kas tavo varžovas, ar ten Kuveitas, ar Šiaurės Airija, ar ten kažkas, sakykim, ne iš to topinio krepšelio, bet imkim nuo kelintos, nuo kokios nuo 50 reitingo vietos. Mes prieš ką žaidi, jau didelio skirtumo nėra, nes tu pats dažniausiai nežaidi. Bet žiūrėkit, bet galbūt
mes pasuveitą... Uždrošiu tą savo plokštelį įprastą, gerai? Aš nematau krypties, aš nematau pozityvą. O, labai gerai. Tai čia tu pataupyk šitą valdų į Ivanovskį, gal kada mums tai sutiks. Bet gal mes patys klydome, galvodami, kad Kuveitas bus tokie spardomi berniukai, kuriuos manau, kad irgi tai beduinai ant kupranugarių atjoja iš dikumų ir čia mes juos vatam... Mes. Čia mes manome. Lietuviai. Mes manome taip. Nu, aš irgi susidariau įspūdį, kad žmonės 189 ten buvusi FIFA reitingo, kai tu nežinai, kad 4 metus buvo diskvalifikuota ten dar kiek ten tų metų, kad jie nežaidė to ir atrodytų tada, kad atvažiavo kažkokia visiškai egzotiška rinktinėlė į turnė po Europą, ten pasiėmė 7 nuo čekų, išsitraukė ir čia Lietuvoje, nu pagaliau mes juos atspardysime. Ir pirmas tos, vat, pirmo kėlinio pradžia atrodė, kad lietuviai visą galvą aukštesni, nu čia jau literaliai. Ir pagalogi. Taip, stipresni, ir čia tuos visus mažiuliukus, tuos suviniosi kamoliuką ir primuštų įvačių, galvoj, bus ir vienas, ir antras, ir trečias, bet kai tie mažiuliukai pradėjo žaisti futbolą, tai tu matai, kad jie žaidžia. Tapsna, jie techniški, jie žaidžia perdavimais, jie atsidengia, o mūsiškiai tuo metu atrodo kaip tokie grėmėzdai, kurie nei ten spėja, nei ten, tai belieka, kad miškai pasikapot. Kas iš tikrųjų, nu, gal ir yra Lietuvos rinktinės vienintelis išlikęs ginklas, tai kapotis. Prašom, Nerijau. Jūsų žodis. Kapotis. Kiek mes galim kapotis? Aš norėčiau, kad mes žaist pradėtume kada nors. Oi, kokie kuklus jūsų norai. Visi norėtų. A, žinot, ką aš išskirsiu? Va, man kas paliko įspūdį rungtynėse su Kuveitu, tai Vilius Armanavičius. Vat aš žiūrėjau į jo žaidimą ir galvoju, kur aš tai mačiau? Modestas Vorobjovas debiutinėse rungtynėse prie Valdo Urbono, kai žaidė su Azerbaidžanu. Kai Modestas jau galbūt per pirmas 30 minučių turėjo gauti 2 geltonas ir 1,5 raudonos, nes jis kapojosi, griovė, bet demonstravo. Ir Vilius irgi. Bet Vilius ir Hegelmanuose toks taip, pat dažnai taip, yra. Bet aš galvoju, nu, žmogus, jeigu tu realiai tau negali kitaip žaisti, tai, o su tokiu kaip su Kuveito ar Azerbaidžano žaidėjai, nu, jie visi yra techniški, greiti, jie ne, mums nepatogus yra. Dabar, tai jūs tik tai kirsti ir gali. Dabar paklausyk savęs, tai yra rinktinė žaidėjai. Jie gali tik tai kirsti. Nu, ne visi, sutikime, ne visi gali kirsti, bet taip, pavyzdžiui, Arvydas Novikovas. Mes jį įpratę, be Aurimai minėjai, kad jisai suklaidino ar berods kelis kartus kažką tuose rungtynėse individualiai pasprendė. Kiek buvo epizodų, kai jisai pralaimėjo individualias dvikovas. Ir aš galvoju, ne dėl to, kad jisai silpnesnis ten fiziškai ar techniškai už Kuveito, už tos varžovus. Tiesiog nebuvo noro. Man susitarpės, kad galbūt Valdas Ivanauskas ir bereikalo tos žaidėjus, tos lyderius kankino dar 90 minučių. Bet čia yra dar vienas dalykas. U21 vakar žaidė rungtynės. Tai tu, nu, draugiškom rungtynėm, tu, nu, tikrai jau, jeigu ten kalbam apie Naurį ar Karolį Uzielą, kad turėtų traukti į rinktinę, nu, bet kada yra U21 oficialios, o Lietuvos rinktinės draugiškos, nu, tiesiog negali to daryti. Nu jo, tai kaip sako, eksperimentuok. Bet... Jo, ir dar vienas dalykas, tiek apie Karolį Uzielą, tiek apie Naurį Petkevičių, Šiaurės Airijoje U21 rinktinė buvo dar graudesnė už nacionalinę rinktinę ir jeigu mes kalbam apie juos kaip lyderius, kurie turėtų išsiskirti, tai Šiaurės Airijoje jie neįsiskyrė. Šiaurės Airijoje išsiskyrė Šiaurės Airijai. Bet ar matėm tas rungtynės kas nors? Aš žiūrėjau. Nuo iki visas dėl. Aš ne visas. Nes aš tik tai mačiau santrauką, tai man labai irgi aš, negaliu dabar kalbėti apie tai. Aš labiau žiūrėjau pirmą kėlinį, antrojo dalį. Tai pirmas kėlinys buvo toks, kad lietuviai išskyrus pačią pradžią praktiškai neperėjo aikštės vidurio, prasileido nesamoningą įvartį. Čia iš tos serijos, beje, su Slovakija, kai vakar žymiai geriau jau žaidė U21, nu tikrai, lyginant tas dviejas rungtynes, tai... Bet jis visuotojo, Aurimai, žymiai geriau, bet vis tiek žiūri tas su Slovakija rungtynes ir pagauni save, kad na, tai yra baisu. Tai yra tas pats, kai aš taip pat vakar žiūrėjau, kaip preso seniorai žaidė su Ozo Tapyrais. Lygiai tas pats, atrodo, Tapyrai žaidžia futbolą, o preso seniorai ten kankinasi. Jeigu padaro 2 perdimus įslius, tai čia jau šventė, galime šampaną iššauti. Tai man buvo toks panašus. Ir tą patį Uzielą irgi sakė. Jisai po rungtynių, tau kalbėdamas su tavim, labai man patiko tas jo pasakymas, kad vietomis žiūrėti mūsų žaidimą buvo sunku, nes nu, iš tiesų atvirai sakant, tai nebuvo. Man kas iš tikrųjų patinka, kad bet yra... Marius Stankevičius pozityvus žmogus iš esmės. O, bet Marius, mes dar pasakyti, aš turiu bet, klausimą. Bet kai jisai po Šiaurės Airijos rungtynių pradeda kalbėti taip, kaip jis kalbėjo, tai supranti, kad ten visiška šikna. Dažnai kas keščiausia, jį tai kalbina federacijos darbuotojai, tai jis tarsi ir negauna tų kažkokių aštrių klausimų, bet jisai išsakė
kiek galėjo, tiek pasakė, kad tai iš tiesų buvo gėdingas žaidimas ir gėdingas rezultatas. Bet šiaip man patinka, sakykime, tiek vakar Karolio, tiek Mariaus Stankevičiaus komentarai, nu nėra taip, kad čia imsiu dabar ir slėpsius, kaip čia nu, gerai. Buvo gerai mums, gerai. Kaip nepasisekė. Dėl Mariaus vakarykštis jo, atsisau antradienį jau dabar, sakykime, jo intervas. Kas yra atsinešimas? Vat man pasakykite, Aurimai, kas yra tas Mariaus Stankevičiaus taip akcentuojamas nu, atsinešimas? Galiu pasakyti, tai ką tu kalbėjai apie Arvydą Novikovą ką tik. Paaiškink, nu, kad suprastų visi, ne tik tai aš. Nu, tai atsinešimas yra tas, kad tu turi pradėti, ką aš pačioj pradžioj kalbėjau, kai tu energingai jau pradedi nuo himno gėdojimo, kai nuo pirmos minutės viens kito užvedinėjimas ir tu dar nepradėjai, dar iki pirmojo švilpuko, tu jauties, kad tu gali eiti ir laimėti, bet jeigu tu iškart eini nuleidęs padangas, tai ta prasme, tu negali laimėti. Ką mes visi esam buvę aikštėje, tu žinai, kad atsišniuravęs būtus išeini į aikštę, tau yra šakės iki rungtynių pabaigos. Rungtynių metu tu nebeužsišniuruosi, tai yra taip. Ir bent jau man nėra buvo kitaip niekada. Gerai, atsinešimas, nu tai vis tiek, nusiteikimas, kitaip sakant, taip. Jeigu taip lietuviškai nepasakyti. Taip. Ar kas nors galite ranką prie širdies pridės pasakyti, kad Lietuvos rinktinėje jaunimo arba nacionalinėje jūs kažkada kažkur matėte labai ryškius nenusiteikimo požymius, ta prasme. Nu, vat, nu Šiaurės Airijoje. Šiaurės Airijoje. Aš tada nelabai suprantu, aš esu matęs tą vienintelį tokį pastarųjų metų nenusiteikimą, tai kai Lietuva prie Urbano žaidė su Ispanija, kuri tuo metu buvo U21 rinktinės formate. San Marinas buvo, kur iš kapstimos. Kur spalvis įmušė 90 minutę ir vaikščiojo su viduriniais pirštais rodydama žiūrovams, nes ten labai labai gražus buvo šitas jūs jau už... Ot, didžiulės ilga serija tų nesėkmių ir panašiai, bet... Tačiau, jeigu dabar tai pagalvotum kelias minutės tų tokių rungtynių, tikrai atsimintum. Taip, atsimintum. Bet vis tiek, 90% rungtynių, jūs žinosite, negalėsite pasakyti, ar jie buvo nenusiteikę, ar buvo kažkokios problemos. Nes pasakymas, kad kaip ir Valdas Ivanauskas dabar po rungtynių su Kuveitu sako, aš tai mes pasiekėme treneriai, pasiekėm savo tikslus, nes žaidėjai... O tikslus kas nors žino, beje, man integruoti naujus žaidėjus ir pakeisti žaidėjų nusistatymą, nuotaikas ir panašiai. Tai vat, jis teigia, kad dabar žaidėjai daug geriau atsineša į rungtynes, jeigu tai būtų gan Marius Stankevičiaus, ir žaidžia iš visų jėgų. Nu, dėl mano, nei vienas treneris niekada man nepasakė, kad jo rinktinėje žaidėjai žaidė ne iš visų jėgų. Ir visi žaidėjai sako, mes atidodom 100-110% savo jėgų. Ir dažniausiai tai yra tiesa? Ir tu negali, ir ar tiesa, ar ne, aš negaliu to patikrinti. Nu, nėra to tokio seismografano. Taip. Aš jau esu sakęs tą... Palyginimo žaidimas iš visų, bėgimas iš visų jėgų ir bėgimas nuo pikto šuns. Tu nuo pikto šuns greičiau bėgsi turbūt. Tu negalvosi, ar bėgi iš visų jėgų nuo pikto šuns. Bėgdamas iš visų jėgų, tai va čia yra turbūt to atsinešimo klausimas. Ar tu, kaip Šarūnas Jasikevičius sakydavo, ar tu išeini į aikštę tam, kad atimtum ten iš Madrido Realo kontraktą, ar tu eini, kad garbingai pralaimėtum. Tai vat yra didžiulis skirtumas. Jo, žiūrėkit, dar turiu klausimą irgi jums dabar iš Lietuvos ir iš Valdo Ivanausko to tarpsnio. Vis tiek trys tie tokie etapėliai buvo. Valdas po paskutinių rungtynių sako, kad pasikeitė prie jo rinktinės žaidimo braižas. Nu, čia jau Nerijus, man atrodo, pasakė apie tą braižą, bet gal dar pasakysi. Ir jis integravo naujų žaidėjus į Lietuvos rinktinę. Aš noriu paklausti apie tą braižą, Aurimai. Na, tavo paties vertinimo. Valdas Urbonas metų pradžioje ir Valdas Ivanovskas metų pabaigoje. Kas pasikeitė rinktinės žaidime? Nu, tokio kažkokio kardinalaus pasikeitimo nesimato. Vat, nebent jeigu apie tų naujų žaidėjų integravimą, nu, tai ir buvo tie kelios naujos pavardės, kurių anksčiau arba nebūdavo, tai arba... Tu gali pavardintis, nes aš, pavyzdžiui, galiu. Nu kas, Dubickas, Mėgelaitis, pavadinkim... Šatkus, Utkus. Utkus debiutavo pernai su Farerais, Šatkus 19 metais su Naujaja Zelandija, nu, Mėgelaitis pernai su Farerais, Dubickas irgi prie Urbono su ta mūsų nemylima. Jau jie buvo, jau Valdas Urbonas juos matė, žinojo, kvietė į Lietuvą. Čia ne Valdo Ivanausko atrasti žaidėjai. Ivanauskas ką atrado? Artemijų Tutiškina ir Armanda Kučį, nes jisai juos treniravo Lietuvos 19-mečių rinktinį. Taip pat Vilių Armanavičių pakvietė. Aš nežinau, čia yra kažkoks stebuklas, kad Vilių Armanavičių pakvietė. Tikriausiai geresnių šiuo metu nėra, nes Modestas Vorobjovas dėl visiems žinomų priežasčių tiesiog nekviečiamas į rinktinį. Nu ir Titas Krapikas debiutavo, bet O žaidimo prasme, nu, čia
Ivanauskas, Petrauskas, Galumbauskas ar Kesminas. Čia nieks nepasikeis daug metų. Ir čia... Nu, bet, žiūrėk, aš vėl grįžtu prie to. 19 metai. Valda Urbana ir jo nauja tą visą trenerių, net ne jo, visų lygmenų Lietuvos rinktinių trenerius pristato Tomas Danilevičius ir Edgaras Stankevičius. Ir ką jie sako? Mes kūrėme naują techninę Lietuvos rinktinių žaidimo strategiją. 19 metų pradžia. Piešinys, paveikslas, kuris bus tapomas šių naujų trenerių. Realiai dabar praėjo keli metai, tų trenerių nebėra nei vieno rinktinėse. Apie jokį techninę strategiją visų Lietuvos rinktinių žaidimų mes nežinome. Ir panašu, kad kiekviena rinktinė žaidžia savo. Marius Stankevičius jaunimų rinktinėje žaidžia futbolą, kaip jis sako, nori išmokyti žaisti futbolą. Tai yra, kad vartininkas žaidinėtų, kad žaidėjai pasuotųsi. Ir tai, ar tai vieta, ar tai yra... Va, jaunimo rinktinės tų žaidėjų galimybių riba. Piramidiniai dalykai turėtų būti, iš tikrųjų, aš daug metų tą sakau, kad žmogus atėjęs iš U15 į U17, iš U17 į U19 žinotų, ką jis turės daryti tada, kai jis bus vyrų rinktinės žaidėjas. O pas juos taip, yra bardakas, yra plaukiojimas, ten vėlgi, Edgaras Jankauskas čia sakė, ar ne? Kad braižas yra taip, braižas yra ta pati schema. Ji taip pat kategoriškai nesikeitė. 4-5-1, man atrodo, visur. Taip, 4-2-1, taip viskas. Viskas buvo taip. Jankauskas pasigėdo lankstumo, ar ne? Jankausko rinktiniai lankstumas ten irgi buvo taip, šiaip savo, sakykim. Bet esmė yra ta, kad mes... Dar ir nuspėjami dabar tampam ir mes negalim prisitaikyti prie skirtingų taktikų, mes suvokim, kad taikytis reikia mums, prie mūsų nieks nesitaikys. Mes esam utelytę, per kurią sutrypti gali visi. Tai yra, tu turi analizuoti varžovą, tu turi dėliotis pagal jį ir tikslus pasiekiam. 5 pralaimėjimai prieš bulgarus. Klausimas, ar nepridavė rungtynių narė? Prieš bulgarus, čia apie tai, bet šiaip buvo geriausios, gražiausios pastarųjų kelių metų Lietuvos. Dėl to taip. Aš įsivaizduoju, aišku, labai liūdna, kaip pernai laimėjo berods prieš Albanus, ne, irgi mes visi džiaugiamės, kad va, Albanijoje nugalėjome komandą, kuri šiaip pajėgi komandą, ir staiga pasigirsta, o gal tai nebuvo viskas gražu, gal tenais Albanijos korumpuoti futbolo veikėjai. Ta prasme, reiškia, tu negali laimėti nei vienų rungtynių, nes... Nu, jeigu prieš, tada... žinai, prieš kuveitą būtume laimėję, irgi būtų sakę, pažiūrėk, kad jėsit, jeigu laimėtume dažniau, tų kalbų nebūtų. Okay. O kai laimė vieną iš 20, iš karto atsiranda klausimas, kodėl. Kai kartą per metus, ką nors nugali, tai iš karto klausimas, o pasakai, o kodėl taip? Kauno Žalgiris per paskutinės 10 rungtynių vieną kartą laimėjo. Ale, kaip jie baisiai žaidė, aš nežinau, nei sistemos, nieko neturi. Galiu dar biškai prie Valdo Ivanausko. Nu, bet jau trumpai. Visiškai trumpai. Iš konferencijos irgi buvo klausimas, tai ką jis per tuos 3 etapus nuveikė, sako... Nu, per pirmą persirgo. Taip, rezultatų nėra, bet žiūrint į ateitį turime suprasti, kad su tuo futbolu, kurį žaisdavome, mes stovėsime vietoje. Tai jis maždaug... Mes stovėsime vietoj, mes... Tai kad, ar jis dabar galvoja, ar jis dabar sako, kad čia kažkoks naujas futbolas yra prie jo išrastas, sukurtas, ar jis turi meni, kad va, šitą futbolą, kur dabar žaidžia jo rinktinėje, stovės vietoj. Va. Tai būtų labai faina paklausti paties Valdo Ivanausko. Mhm. Gerai, aš paklausim. Bet aš tik primenu, kad mus remia vis dar Sharp. Modernusis Sharp oro valytuvas su drėkinimo funkcija yra būtent tai, ko ieškote. Jų oro užterštumas uždarose erdvėse gali būti net 5 kart didesnis nei lauke. Sharp oro valytuvas yra įdiegta inovatyvi plasma cluster, vis dar neišmokstu to žodžio, technologija, kuri sugeria 99.97 dulkių dalelių ir pašalina ore esančius alergenus, virusus, bakterijus, pelėsi. Be to, Sharp prietaisuose yra drėgmės, temperatūros jutikliai, nustatantis optimalius drėkinimo parametrus, taip pat tai vieni tyliausių rinkoje siūlomų oro valytuvų, turintis ir prieš miegą išjungiamą ekraną. Šie valytuvai yra puikus sprendimas, ne tik jūsų mėgamajam, bet ir visai gyvenamai erdvėj. Ar įsigijote Sharp oro valytuvą? Aš manau, kad kažkuris iš jūsų išsinešė tai praėjusią savaitę. Gal galim paleisti kaip taurę laimėtą, žinai, ir kiekvieną savaitę pat palaikom tą Sharp oro valytuvą. Aš mielai įsigyčiau ir aš tikrai laukiu Algos ir viliojančių pasiūlymų. Kaip tik po oro valytuvo laikas pereiti prie moterų futbolo. O čia tai mes galime dabar įsiskleisti. Čia Evaldo Galumbausko yra šiandien idėjomės jau
Užsiminėme apie Augustiną Šalkauskaitę ir jos darbą Stambulo Fenerbahçe klube, bet buvo per pastarąją savaitę ir kitų dalykų. Pavyzdžiui, dvi Lietuvos rinktinės futbolininkės susidūrė. Akis į akį serijoje A. Jos šiaip tai tikrai ir žaidė, ir Liucija Vaitukaitytė po Milijano, aš jau dabar irgi su tais itališkais pavadinimais bijau suklysti po Japono pavardės, komandoje žaidžia kiekvienas rungtynes nuo iki, beveik be keitimų, ir šiose rungtynėse su Milano komandai taip pat žaidė nuo pirmos iki paskutinės minutės. Rimantė Jonušaitė pasirodė po keitimo antro kėlinio viduryje ir taip pat gavo savo 20-25-30 beveik minučių. Tai, žinote, mes irgi praėjusį kartą kalbėjom apie tai, kad serija A, vat, kas čia skamba, tai tikrai fantastiškai. Kas čia per čempionatas, kas čia per lygis. Na ir šiek tiek pasiknaisiojus, paieškojus informacijos, supranti, kad tai yra pusiau profesionali futbolo lyga. Tai yra, ten žaidžia neprofesionalios futbolininkės. Ir uždarbė jų šiaip yra ne kosminiai. Yra 30 tūkstančių eurų metinis, jau čia lubos. Geriausias iš geriausių žaidėjos gali per metus gauti 30 tūkstančių. Aš praeitą kartą sakiau Gretos. Tuomet kaselytės buvusi algai Italijoje. Taip. Tai turbūt nelabai kas ir pasikeitė. O šiaip standartas yra 60 eurų už savaitę ir 70-80 eurų už rungtynes sužaistas. Tai čia galima pasidėlioti ir manau visi aiškiai suprasite. Ir aš paklausiau irgi Lietuvos moterų futbolo lygoje reikalą išmanančių žmonių, ar čia dideli pinigai ar ne. Na, sakė, ir A lygoje taip pat Gintra, Žalgiris moka tuos 400, 800 ir netgi 1000 ir daugiau tom jau geriausiam, iš geriausių legionierių. Ir pagal šiuos parametrus, tarsi, na, finansiškai tu nieko neišloši toje serija A. Vienintelis, kas gali groti, tai kad nuo kito sezono serija A moterų lyga Italijoje gaus profesionalų statusą ir nebeliks jokių ten tų suvaržymų, ribojimų, atlyginimams. Taip kad na, tikėtina, kad tų pinigų bus daugiau, o aš šiaip sako, kad futbolininkės ten tiesiog gauna galimybę žaisti aukštesnio lygio futbolo, kas yra normalu lyginant su Lietuvos moterų futbolo A lygos lygmeniu. Va, tai šiaip norėjau pasidžiaugti be abejo vis tiek, kad išvyksta ir į Italiją, taip pat ir iš Žalgirio komandos, ne tik tai Augustina Šalkauskaitė, kaip trenerė, jai 27 metai, Lietuvos moterų futbolo mastelės jau būtų sena, futbolininkė, nebijokim to žodžio, Lietuvoje futbolą žaidžia realiai, tai mergaitės, merginos iki 18-19, arba Šiaulių Gintroje vyresnės, kurios jau gauna ir tą galimybę. MFA Žalgirį irgi yra vyresnio. Yra, bet nedaug, tiesą sakant. Vis tiek tai nėra labai kažkoks kritinė masė, vis tiek pagrindą sudaro merginos iki 19 metų. Ir Ana Čeminava, taip pat ilgametė Žalgirio legionierė iš Sakartvelo, ji taip pat pasirašė sutartį su Turkijos aukščiausios lygos komanda. Aš, tiesą sakant, nesu toks, iš vis nežinau, kas ten per futbolas to Turkijoje žaidžiamas, galiu tik daryti prielaidą, kad tikriausiai šiek tiek aukštesnio lygio, bet, sakė, finansiškai jinai vis tiek pralaimi, nes, tarkim, žaisdama Žalgirį ir treniruodama įvairiausias mergaičių, merginų komandėlės, grupės, jinai, sakė, gaudavo vis tiek vos ne pusantro karto daugiau, negu gaus dabar Turkijoje. Bet Evaldai, tas yra už žaidimą ir už tai, kad dar treniruoji mergaitės, merginas ir... Taip, o kalbant apie moterų futbolą, štai aš džiaugiausi tuo trofėjumi ir praėjusį kartą jūs sakėte, kad aš kažkada nuskambėjau kaip žmogus, kuris per vieną sezoną sugebėjo tapti A lygos čempionu su Žalgiriu ir iškovoti pirmos lygos bronzą su Vyčiu. Tai žinokite, jūs unikalus šiuo klausimu. Šį sezoną aš... Bet na tapyro gauna žaidimas. Šį sezoną, tai va, medaliai nežaidžia. Šį sezoną aš su MFA Žalgiris moterų komanda A lygoje tapau vicečempionu, sidabras. Su pirma lyga, štai pirmoje lygoje su dublerėmis tapau nugalėtoju. Po atkaklios kovos ir pratesimo buvo įveiktos Šiaulių Gintros dublerės. Ir dabar man belieka sulaukti elitinių visų čempionatų, gal paaiškis, kad irgi esu ir U17, ir U15 nugalėtojas, kas būtų tikras pokėlis. Žalgirį čempionu ir Vytį bronzą, ar vis tiek čia su vienu klubu būtų laimėti? Aš apie kitus dalykus galvoju, gal Lombauskas baisus žmogus, moteris kreuzė. Neskriužiu aš jokių moterų, iš tikrųjų, ir tik tai noriu, žinot, aš tai unikalus save, tai, nu, tikrai, kabutėse, Greta Lukienčiukė šį sezoną tikrai pademonstravo unikalų rezultatą. Ji, jeigu neklystų, su Šiaulių Gintra žaidė čempionų lygos atrankos varžybose, tai vartuose, vartininkė, gina Lietuvos nacionalinės rinktinės vartus, gynė bent jau su Italija, ir tapo Lietuvos moterų futbolo asociacijos pirmos lygos geriausia saugė, primušusi ten 20... Viena rezultatyviausia. Taip, įsivaizduokit,
Vartininkė, kuri žaidžia nacionalinį rinktinį, yra geriausia pirmos lygos žaidėjas. Žinai, kodėl jį pradėjo aikštėje žaisti? Nes matyt, atsibodo vartus jos turėjo. Ne, buvo jį praeitais metais pagimdė ir taip greit nespėjo sugrįžti. Iš dekreto, kaip sakė Robertas Každanas. Ok, jeigu Robertas Každanas sakė, tai... Iš dekreto grįžo. Ji nespėjo tiesiog grįžti sezono pradžią su Gintra, tai jai pasiūlė žaisti už dukterinę komandą, ten į vartuose. Ką veikti Šiaulių Gintros B komandos vartuose? Žinai, nu, ir A komandos vartose nelabai yra. Jeigu rasite pirmos lygos finalinių rungtynių įrašą, pamatysite, kad jeigu būtų Greta Lukenčiukė stovėjusi vartose, tai greičiausiai nuo antrojo to jau lemiamo įvarčio būtų apsigynus, nes ten tokią žvakę praleido už apykaklės Šiaulių Gintros vartininkė. Bet tada Greta nebūtų įmušusi įvarčio į Žalgirio dublerių vartus. Ir šiaip, moterų futbolas, žinau, kad yra vertas dėmesio, bent jau šį sezoną buvo, nes tenka girdėti kalbų, kad kitais metais gali būti arba labai blogai, arba ne taip blogai. Bus tas pats, kaip ir buvo arba šiemet. Arba kaip buvo šiemet. Gerai, keliaujam toliau ir galbūt laikas pakalbėti apie gandą. Nu, dėkit ant stalo tą Mes kozerį. Visai neseniai kalbėjom apie parduodamą Sūduvą. O kaip jums toks variantas, kad gali būti ne tik Sūduva, bet ir Vilniaus Žalgiris parduotas? Aš tai ne, apie tai negirdėjau ir nesu įstikinęs, kad tai tiesa, bet Evaldas sakė, taip insaido daugiau pakapstė. Prašome, Evaldai. Aš tai girdėjau tik tai tiek, kad tai yra absoliutinė tiesa, absoliutus gandas. Ir viena vertus, Vilma Venslovaitinė, dabar jinai kaip ir yra tokia vienvaldė Žalgirio vadovų akcininkė. Yra ten tų akcininkų Vilniaus savivaldybė tenais ir panašiai. Ir yra kitokių. Vilniaus savivaldybė. Ir panašiai. Va. Tai tarsi būtų ir patogus momentas pardavinėti klubą, nes tampi čempionu. Mes vis tiek žinom, kad Žalgiris tampa čempionu. Evaldas Gelbalskas žino jau šitą. Gauni 1,5 milijono UEFA pinigų. Ką jis sakė prieš porą savaičių? Jūs manęs nepertraukinėkite, nes aš dabar labai rimtai išneku. Ir tarsi viliojantis kasnelis, ane? Kitas dalykas yra, kad Vilma sako, kad nenusiteikusi vis dėlto Žalgirį išvesti į grupės. Ir dar bent metus norėtų turėti savo rezervę, kad kitais metais išvestų jo. Nu, pasakysiu, ką aš girdėjau. Kadangi Žalgiris pardavinėjimas yra ne vienus metus, dar 2016 kokiais metais, čia aišku gali būti pasenus ir gali būti klaidinga informacija, bet girdėjau tokių dalykų, kad tuo metu prašė 10 milijonų litų, tai gal 2015, dar kai litai buvo. Į pabai, vieni paskutiniai ar paskutiniai metai litų buvo, tai tuo metu prašė 10 milijonų litų, dabar lyg ir suma yra įvardinama 3 milijonai eurų, bet vėl, kaip toje valdai užsiminiai, neaišku, už ką tie eurai, ar už visą Žalgirį, ar už Venslovaitinės dalis. Ir dar vienas dalykas, kas vėlgi gali būti absoliutinė tiesa, bet pabandysi paskambinti. Ai, sakai, iš manęs, kad mane atmestų paskui. Jo, aš norėčiau, kad... Tave jau išmetė vieną kartą. Ne, kad yra įvardinama pavardė, kam galėtų būti parduodamas, ne, ne Vilmai skambing. Ai, ne Vilmai skambing? Ne. Mes galim pasienuoti paklausyti. Ir mums siūlė šitą happeningą padaryti. Beje, apie tai... Tai pasaky, kam skambini. Tai tu pasaky, kam aš skambinu. Kad man reikėtų... Žmogui, kuris dabar yra dažniau linksniuojamas kaip buvusios Siemens arenos savininkas, žmogui, kuris kūrė krepšinio klubą ir žmogui, kuris gali ateiti ir į futbolą. Kiek tai tiesos, jeigu pakels ragelį, mes sužinosim. Pasakyti vardą pavardę. Aš neatsimenu vardą. Gediminas? Žemelis. Bandom? Nu ką? Kokia tikimybė, kad Sibet prognozuoja 97%, kad nepakels? Nu, ne, aš čia sugalvojau. O kad nupirks? Nežinau. Manau, didesnė tikimybė negu... Labadiena. Labai. Įtariu pagal balsą, kad čia mes nesu Gediminu šnekamės. Nu, tikrai ne, jūs skambinate savas tik šį firmą. Čia daug, kad ieško Gedimino gal numeris pakeistas. Mūsų tais telefonai, žinokit, jau seniai firmą. Ir jūs tikrai neperkate Vilniaus Žalgirio, neturiu tokių minčių. Na kągi, ačiū jums, atsiprašome. Šį kartą nereikia net klausti, atsiprašau iš anksto. Ačiū dar kartą. Visu.
Kągi, ačiū Aurimai tavo šitą nuostabų happeningą. Skambinam iš tikrųjų Gediminui Žemeliui, o pataikėme į taksi firmą. Ir, no ką, o maža ką, gal žmogus turi taksi firmą prisidengęs. Bet dabar, kad nu, šiek tiek tą situaciją centriukui išsklaidyti, tai Gediminas nebūtų pirmas verslininkas, Petras Narbutas taip pat savo laiku, ieškodamas galimybių, kaip padėti Lietuvos futbolui ir vaikams, taip pat kreipėsi į Vilmą ir klausė, gal būtų galima nusipirkti Žalgirį. Vilma pasakė kažkokią kainą, gal 3, gal 5 milijonai, gal 10 eurų. Ir tada Petras sako, tai o už ką čianais? Nu kaip už ką? Už Žalgirio vardą realiai, nes tu Žalgiris nieko neturi. Nu tai dabar tai turi, jeigu bus čempionas, pats įvardina. Ekrano brendas, man atrodo, 5000 eurų kainavo. Jau mažiau, a, nu šiek tiek mažiau. Bet Žalgiris neturi nei stadiono, nei kažkokios infrastruktūros, nei treniruočių. Nu, bet jis aikštės. Niekada neturės. Ar tai tu nori pasakyti, kad Vilma 100 metų bus vadovė? Aš čia žinau, kaip ten kamieninių lastelių terapija gali suveikti, žinai, gal ir 100 metų bus vadovė. Ne, tikrai, 100 metų gal nebus, vis tiek atsibosta šitas dalykas. Ta šeima galų gale norisi kažko kitų iššūkių, kitos komforto zonos. Tai va, tai tiek tų bet, gandų. Bet labai pralinksmai su pokalbiu. Jau kitą kartą iškviesi taksi papakestą. Neskambinkit to telefono, ten vis tiek taksi. Gerai, pereinam prie A lygos šią savaitę. Žalgiris gali dar labiau pakilti kainą, tai jeigu Gediminai perkat klubą, tai paskubėkit iki penktadienio. Nes Gelumbauskas sako, kad Sūduva laimės čempionatą. Jau nebesakau viską. Kada aš taip sakiau? Niekada taip nesakiau. Vilniaus Žalgiris prieš Kauno Žalgirį, mūsų draugai Sibet sako, kad Vilniaus Žalgiris turi 60% tikimybę laimėti rungtynes ir tuo pačiu užsitikrinti čempiono titulą. Tai palauk, 60%. Nu, tai čia, žinai, jeigu Mindaugas Čepas dar būtų Kauno Žalgirio treneris, aš tikrai sakyčiau, kad gal turi ir mažesnę tikimybę, nes kažkaip pat Mindaugas tarsi, vat, nors pas jį venuose ten tas žalias ar koks ten kraujas, bet jis kažkaip sugebėdavo, jo, kažkaip kartais padėdavo, ten tarkim kažkur kažką nugalėdamas su savo komanda, o vat kažkaip prie Žalgirį labai principingai žaisdavo. Net su Utenos Uteniu. O čia aš dėl to aš manau, kad, nu žiūrėkit, Žalgiris nacionalinės rinktynėse kiek turėjo žaidėjų? Du. Gertmaną ir Verbicką. Ir Uzėlą, kuris atarė 180 minučių, tai tarkim gerai, Uzėlą bus jau vis tiek ir pavargęs, ir išbalansuotas, bet visi kiti treniravosi, ilsėjosi, ruošėsi. Aš tiesą sakant, ant plasmasės federacijos stadione nematau jokių kitų variantų, kaip tik tai Žalgirio pergalė ir tas šampanas. Bus įdomu, aišku, ar ten Kauno Žalgirį Girdvainio situacija, nes Dabkaus, pavyzdžiui, irgi labai įdomu. Kas irgi du žaidėjai, kurie jeigu rinktiniai, kaip Nerius vis sako, nėra skirtumo ar tas ar anas, tai Kauno Žalgirį yra skirtumas. Taip, Vaitkūnas, pavyzdžiui, irgi žaidė, man regis, visas nuo iki. Viską taip, viską. Tai irgi negeležinis. Bet jis jaunas, 33. Tai aišku, kas ten žolės, platmasė, jis gali visur sužaisti, tiesą sakant, žvėris. Beje, kai užsiminė apie Mindaugą Čepą, o ką šiemet galvojat apie Roką Garastą? Nes pernai, kai viskas gerai komandai sekės, visi kalbėjo, kad turim antrą Pavaldo Dambrausko trenerį, kuris yra žiauriai talentingas, žiauriai geras ir viskas su juo gerai. Šiemet kol kas, sakykime, Kauno Žalgiris iškritus Gratui Sirgedui. Europa, man daugiausia klausimų sukėlė Europą, nes vis dėlto tu turi turėti gerai su Gratu, be Grato tu turi turėti planą B. O ten buvo visiškai beviltiška, nepaisant to, kad tai turėjo būti pagrindinis sezono laikotarpis. Tai yra, tu turi sužaisti būtent ten. Kaip kitur ten, kaip išeis, vėlgi, žinant tą lygos kontekstą, į Europą kitam sezonui jie patenka. Bet kai juos daužo va taip va, ir jie ten... Nu, bet imkim ir tą pačią lygą... Su Gibraltaru, netgi su Gibraltaru. Jo, buvo vargas. Ten buvo išvykos rungtynėse, buvo galimybė, kad Kaunas būtų parsivežęs 0-3. Tai sakė, antifutbolą žaidė, bet... Bet vis tiek, nugalėtojų neteisiai praėjo, tai praėjo. Ne, nu, iš esmės tu vieną etapą praėjai, kas Lietuvos klubui... Ir 550 tūkstančių garantuotų UEFA pinigų pas tave Ukrainoje. Kas netgi ir Kauno Žalgiriui, aš manau, kad... Ir po to 10 įvarčių tavo kupiniai. Labai smagu. Okay. Bet ar ne geriau, nu, aišku, kad geriau 10 gauti prieš tai praėjus Gibraltarą, negu iškart gauti... Nuo Gibraltaro vieną, taip. Ne, nuo Gibraltaro, imkim Panevėžio situaciją. Nuo serbų, nuo Vaivodinos, nuo ko jie dabar...
Nu, jie suvairuoja, taip, bet jie mušėsi, jie ten... Nu, tai taip, bet esmė, jie nepadidino pinigų, o Kauno Žal... Bet aš norėjau dar grįžti į A lygą. Irgi, tuomet, kai Sūduva absoliučiai pasikeitė, nu, kažkaip norėjosi iš to Kauno Žalgirio truputį kovos bent jau dėl antros vietos, o dėl antros vietos jau labai seniai kovo baigė. Kol kas aš sakyčiau taip, Kaune dirbantis geriausias treneris šį sezoną yra Andrius Kerla, kad ir kaip ten būtų. Gerai, tai ką apie Roką? Ir jo šį sezoną. Iš tiesų, kaip paminėjot, mes ieškojame ne trenerių tam Lietuvos rinktiniai, tai pagalvojau, kodėl mes iki šiol kažkaip Garasto neminėjom. Šiaip pabuvęs rinktinėje su Edgaru Jankausku, jis paragavęs to, bet akivaizdu, kad jam šį sezonas yra sunkesnis su Kauno Žalgiriu. Aš, aišku, irgi nežinau tų visų vidinių dalykų. Man ne visai aiškus yra komplektavimas jaunais Nigerijos futbolo talentais arba ten dais tos. Aš vis dėlto linkęs tikėti, kad galima ir Lietuvoje ieškoti tų futbolininkų, mėginti juos išauginti, nebūtina juos vagonais vežtis pas save. Kita vertus, trečią vietą jie taip ar taip paims. Nebent, aš dabar tokia irgi kaip žaidžiau ant prieunos su Sūduva ir Žalgiriu, jeigu dabar Kauno Žalgiris pralaimi Žalgiriui. Kas realu? Žalgiris čempionas, jiems lieka dviejos rungtynės ir tarkim paskui su Panevėžiu jie gali sakyti, nu, leiskim žaisti, eksperimentuokim, leiskim žaisti, pavyzdžiui, nežinau, jaunimui tam, kurį mes turim ten tuos šešis. Pralaimė, Panevėžys laimė dabar šį turą laimė, Panevėžys žaidžia beje su Nevėžiu. Klausykit, trys taškai kišenėje, po to Panevėžys kažkokiu tai būdu įveikė Žalgirį ir žiūrime, kad jau Panevėžys su Kauno Žalgiriu turi po lygiai taškų. Ir tada ta trečia vieta gali būti tokia. O tu tikrinai, kas tarpusavį geriau yra? Netikrinau, nes paskutinės rungtynės yra Kauno Žalgiris Banga ir Panevėžys Hegelman. Ne, nu taip, Kauno Žalgiriui irgi Banga bus kaposis, turbūt motyvuota. Taip, nes devinta vieta galbūt Banga irgi. Mokat matyti tą skirtumą tarp trečios ir ketvirtos vietos. Aš tai nematau absoliučiai. Nu, bet irgi medaliai. Nu, į savivaldybę tu nori nuėti su medaliais ar nenori, kaip man nekartą sakėte, ką? Nu, tai čia... Tu turi medalį. Jo, tai čia vienas momentas, o kitas vis tiek, jeigu mes vertinam ten, ar gerai, ar blogai treneris dirbo, nu, tai jeigu Kauno Žalgiris liktų ketvirtas pagal Evaldo prielaidą, tai kurią tu komandą aplenkiai, kad tu galėtum save vadinti šį sezoną geru treneriu? Kauno Hegelmanas. Kauno rajono Hegelmanas, atsiprašau. Nu, tai Kauno rajono Hegelmanas yra aukščiau ir, negu... Ir Riterius beje. Ir Riterius, kurie, kaip sakė, Aurimas dar parodys, ką gali. Aišku. Tai va, dėl sezono. Aš nemanau, kad čia tas vienas sezonas kažką gali labai pakeisti trenerio gerume ar neigiamai ar teigiamai. Bet kuriuo atveju Rokas yra labai jaunas treneris. Jam reikia ne vieną, reikia 10 sezonų, kad jisai iš tiesų suprastų futbolo esmę ir galbūt atrastų save tame treniravime. Ne faktas, kad Lietuvoje tu gali gauti tokią prabangą metus, dviejus ar trejus sezonus iš eilės dirbti viename klube. Nu, tokių variantų nėra daug, visą sakant. Bent jau pastaruoju metu aš tokių nematau. Mhm. Tai va, o nu, šiaip, bet kuriuo atveju, mano penktadienį Žalgiris šaus šampaną, nebent Kauno Žalgiris turi kažkokį tai triušį skrybėlį, kurį ištrauks. Bet dabar geriau jau Kauno Žalgiris žaidžia. Tarsi ir geriau, bet vis tiek. Federacijos stadionas, plastikinė danga, lapkritis, viskas yra... Motyvacija vėlgi. Jo, viskas yra Žalgirio naudai. Tikrojo Žalgirio. Bandau, štai taip. Ir neištari žodžio spyris? Ne. Bandau skambinti Armandui Kučiui. Bandykit. Aštriai bandysim paklausyti. Labai atsargiai renku skaičius, kad nebūtų kaip tavo. Ne, aš surinkau gerų skaičius. O pabandom ir dar vieną taksį. Jis kalbyklą. Jis man tiesiog ne tos numerius. Visi skambina to numerio. Aš įsivaizduoju, kad Gediminui atsibodo, kad jam skambina. Štai taip. Baigęs mūsų pokalbį. Armandas, kaip įtariu, jisai šiuo metu keliauja. Ne, jis gali skristi, nes žadėjau anksčiau truputėlį paskambinti ir užsikyčia per jūs viskas. Gelbauskas taksis skambina. Taksis skambina, ten 15 minučių moterų futbolui skyrė ir žmogui skrydis. Iš tikrųjų, jis sakė, kad šiandien skris. Ir nu, atveju, dar po to pabandysiu. Kalbant apie Armandą, jeigu trumpai, tai jo išėjimas ir pasirodymas rungtynėse su Kuveitu tikrai nebuvo kažkas tokio tragiško. Žinai, kas buvo gerai iš jo? Aš būčiau pats pasakęs, bet pasakyk dabar. Nu, pasakyk, tada aš pasakysiu. Gerai. Jo pasirodymas buvo toksai, kad jisai pirmų prisilietimų smūgiavo galvą į vartus, berods taip.
padarė smūgį, atmetė visai neblogą perdavimą Fedorui Černych, po kurio ten ištaškė. Na ir tas vienintelis deguto šaukštas, sakyčiau, tai visiškai nereikalingas bandymas pastumėti Kuveito rinktinės vartininką, maždaug varyk tenais ir pasijung kamuolį, pradėk žaidimą. Nu tai ką tu, jaunas pacanas, piplys, ko tu čionais, tu neturi netgi moralinės teisės vyresnio futbolininko liesti ir siuntinėti. Bet tai tu įsivaizduok, jis tame epizode, jeigu teisėjas būtų normaliai teisėjavęs, jis privalėjo tą vartininką šalinti iš aikštės, be jokių kalbų. Ir jeigu tu esi piplys ir sugebi išprovokuoti raudoną kortelę, ne menas? Nežinau, manęs tokie dalykai nežavi. Ar atsimeni, kiek tokių dalykų darydavo, būdamas jaunas? Aš tik tai pasakysiu taip, manęs tokie dalykai nežavi, kaip ir visi kiti Lietuvos rinktinės žaidėjų bandymai parodyti Kuveito futbolininkams, kur yra jų vieta ir ką jie turi daryti. Kaip sako, mind your own business. Daryk taip, kad tu laimėtum ir to nereikėtų tokių dalykų paskui demonstruoti. Kita vertus, kaip sakė, jeigu Fedoras Černychas būtų bent kartą taip pataikęs į kamputį, kad būtų įvartis. Nu, tai jis vieną labai geras smūgį. Ne, aš tikrai, ten buvo bent keli puikų smūgį ir Karolis Tretjakas ten nebereikalo gyrė Kuveito rinktinės vartininką. O šiaip, žinot, Kuveito rinktinė, man tie jų vardai pavardės nieko nereiškia. Geras signalas. Taksi firma? Ne, tikiuosi, kad ne. Laukime sulaikę kvapą. Užgniaužia. Armandai, sveikas gyvas. Nu va. Sveiki. Evaldas Gelubauskas yra labiausiai laimingas, kad atsiliepėjai, nes prieš tai skambinom, buvo išjungtas telefonas. Ne kelioniai dar? Kelioniai. Nu, bet rasi 10 minučių, ar ne? Penkias. Tai kadangi Gelubauskas labiausiai norėjo užduoti aštrų klausimą, tai nuo jo pradėsim, jei nieko prieš. Gerai. Armandai, laba diena. Labą dieną. Tėtis sakė, kad labai aštriai neuždavinėt klausimų, bet, na, kaip jau su tais žurnalistais, neaštriai neišeina. Armandai, paties kvietimas į nacionalinę rinktinę sulaukė tokio nedviprasmiškų vertinimų ir aš buvau vienas iš tų, kurie sakė, kad per anksti, kad avansų, kad gal nereikia to. Armandai, nuo širdžiai, kaip pats galvoji, ar nusipelnėjai to kvietimo į rinktinę, būdamas vat, dabar tokioje stadijoje, kur esi savo karjeros? Nežinau, klausimas, kaip jį nesakyti, net nežinau, tiek sakant, tikrai nustebino, bet tikrai manau, kad buvo verta, gal treneriui, nežinau, gal asistentam, kad jie pasižiūrėtų, kaip atrodo, kaip forma, kaip kas, nes jie vis tiek matė mane nuo U19, tai nežinau, manau, kad jų manimu tai gal turbūt esu vertas. Pat gal dar jie kažkur tobulėti, bet ateity, manau, tikrai nepabloginčiau situacijos lietuvos. Nerijus Kasminas. Sveikas, Armandai, sužaidėjai, debiutavai rinktinėje, ar ne? Kaip manai, atėjai ilgam, ar čia kol kas tik toks eksperimentas, kurio dalim tu tapai? Nežinau, čia gal ne man spręst, aš kaip žaidėjas, aš tiesiog laukiu pakvietimo, mane kai tikrai nustebino, apsidžiaugiau, tiesiog atlikau savo darbą, dirbau per treniruotes ir įrodinėjau, ką galiu geriausiai, kokias man stiprybės ir laukiu šansų, jos laukiu ir manau gal atsirodžiu treneriam, kuo esu vertas. Grįžkim į U19 atranką, kai žaidėt su Islandais, pirmavot 1-0 ir turėjai gerą galimybę padvigubinti skirtumą ir iš esmės uždaryti rungtynes. Kaip dabar prisimeni tą epizodą ir apskritai kaip prisimeni tas rungtynes? Na jo, turėjau momentą, bet gal nesakyčiau, kad 100% tiesiog nuo 16 metrų smūgėjau ir pataikiau vidinį tinklą, bet iš išorės tiesiog išleido mane, ta prasme, vienas iš vieną, bet tai buvo nuo 16 kampo, tai pramušiau, nepataikiau ir tiesiog rungtynės, kaip mano manimu, tiesiog buvo tikrai geresnės, mano manimu, buvo labai atviras futbolas, pirmam kėlinį mes neįmušėm ir jie neįmušė, bet mūsų šansas tikrai geresnė buvo, antram kėlinį įmušėm greitą įvartį, paskui, manau, kai aš turėjau momentą, būčiau įmušęs, jeigu
būtų pasisekę geriau pramušti, būtų 2-0, tada būtų ramiau, kaip prie 1-0, manau, per daug pasėdami ir tuo pasiekui gavome du įvarčius, paskui sunku buvo atsitiesti. Mhm. Evaldas? Dar grįžtų dabar į rungtynę su Kuveitu. Armandai, iš kur tas toks nervingumas Lietuvos futbolininkų veiksmuose? Na ir paties, mes aptarinėjom tą paskutinį epizodą, tą susidūrimą su Kuveito rinktinės vartininku. Ar to reikėjo? Ta prasme, kas čia tokius veiksmus diktavo? Tiesiog, manau, rezultatas gal, nes tiek, mes jiems tik dėl pergalės nebuvo svarbus nei pralaimėjimas, nei lygis, mums svarbiausia buvo laimėti, tą akcentavo treneris. Tai mūsų emocijos tikrai buvo labai karštas, visi buvo užsivedę, manau, niekas nenorėjo pralaimėti ar sužaisti lygiosiom. Ir aš išėjau tiesiog, vartininkas pradėjo temti laiką, aš jam pasakiau, kad eitų greičiau žaidinėti, aš jį biškį stumtelėjau, jis man iš galvos reikia, paskui dar žaidės, atėjo kažką ten aiškinti, manau, tas reiškis, tai jis tą eksplodo. Nerėjau. Pats tas vaibas prieš rungtynes, kai tave pakvietė ten avansų, ne avansų, ką pats apie tai galvoja ir ar tau tai buvo kažkoks papildomas psichologinis dirgiklis? Manau, buvo iš jaudulio prieš atvykstant, bet kai pamačiau visą vidų, kai tiesiog jie visi žaidėjai šiltai priėmė visą treniruotės, tikrai buvo draugiškas, visi padėjo, kiek galėjo, tikrai, kai aikštė žengiau pirmą treniruotę, visas jaudulys dingo, o taip buvo labai malonu, kad atėjau kvietimą, tai prideda papildomos motyvacijos tiek man, kaip žaidėjai, tiek, nežinau, kaip psichologiškai padeda kilti karjeros laikį. Tobulėjimui geriau tau nacionalinės rinktinės treniruotės, ar šiai dienai geriau būtų U21 rinktinės treniruotės? Nežinau, negaliu sakyti. Nebuvau prie U21, dabar iškart peršokau į Lietuvos rinktinę, čia pirmą kartą pakvietę, tai rinktinės treniruotės tikrai nustebina aukštas lygis. Nežinau, kaip įsivaizdavau viskas, tai buvo. O U21 negaliu sakyti, kaip būtų geriau. Viskas, ačiū tau. Ačiū. Ačiū jums, ačiū. Tai aš tik pastebėsiu, kad nu, mums seka su jaunais žaidėjais kalbėti, kurie turi ką pasakyti. Apie Novikovą čia? Ne, tai aš... ne, labai, viskas labai gerai. Iš tikrųjų, aš ta prasme, protingai, sklandžiai. Pirmą kartą kalbėjau su Armandu, tai... Dedam pliusą, riebu pliusą, iš tiesų, avansu ar ne avansu, kvies ar ne kvies, dabar didžiuliai klausimai, bet kad vaikinas žino, ką kalba, moka kalbėti ir... Žino, ką daro, su, žino, kas ir ko nori, svarbiausia, tai yra, aš sakyčiau. Ir dėl tų 10 minučių toj aikštėje, na, viskas ten buvo tvarkoj, jisai tikrai buvo pastebimas, jis nebuvo, kad ten, žinai, kamuolys nuo jo atšoka, kad jis ten kliūna, griūna, verčiasi per galvą, kūlio. Padarė tai, ką galėjo padaryti, galbūt, jei būtų Černychas įmušęs, pataikęs, tada jis būtų... Fede kaltas. Ir Kučys būtų, ir Armandas būtų tada didvyris, ir, vis, ir Valdas Ivanauskas būtų ant balto kupranugariaus jojas iš šviesią ateitį. Na, o dabar turim ką... Aš pasikartuosiu, bet man atrodo, kad mes per daug bijome žmonių, kuriems 18, 19, 20, kartais net 24 metai, nes mūsų šalyje yra jauni. Ne jauni, jie jau yra... Aurimai, mes nebijotume tų žmonių, jeigu nebūtų dar kitų. Bromai bijok, čia nereikia. Jo, kai pamatau tos jaunus 18-19 metų pilaitėje, tamsoje, grupėje, lūkeriu, aš galvoju, gal verčiau pabijosi. Apsimesiu, kad išėjau pabėgioti ir tokio ratuku pibėgsiu. Dar klibinkšt, klibinkšt, sunkiai. Ne, iš tikrųjų, einu tiesiai, nutaisęs rimtą veidą. Taip yra juokiasi dabar visi klausydami tos. Gerai. Žinai ką, sulaukime pastabų, kad neatsakinėjame žiūrovų klausimus visai. Na? Jo. Tikrai? Nu, nes sako, čia kalbat belekavo, įdomiausia dalis tai yra jūsų atsakymai. Gerai, tai nuo to ir pradėkime, bet... Arba Nevičius kažkas. O jų yra kokie 60. Arba Nevičiaus, bet yra Mindaugas Kasperūnas. Oh. Ir Mindaugas Kasperūnas užduoda klausimą tik man ir tau. Aš galiu eit? Prašom, galit pabendrauti, atsigerti vandens. Man ką tik Paulius Mažinskas skambino. O kodėl tu niekad nepakeli? Tai kalbatės su Armandu. Klausimą noriu užduoti. Dar skambink. Ne. Jūs sakinėkite klausimus, laikas tai bėga. Gerai, Mindaugas Kasperūnas rašo laba diena. Turiu 3, ai ne 2 klausimus, pokštauja Mindaugas.
Kasperūnas. Pirmas, Aurimas, teoriškai įsivaizduokit, kad porį tampate Lietuvos nacionalinės rinktinės direktorium su iškelta užduotim ženkliai pagerint rezultatus jūsų veiksmai. Va čia yra ta situacija, kai labai gudrus esi patarinėt kažkam, bet kai dabar ateitum pats ir kažką reiktų padaryti, nu būtų be proto sudėtinga, bet Mindaugai, ačiū už klausimą, labai geras klausimas, galvoju, ką atsakyti. Iš tikro, du dalykai turbūt, nuo kurių pradėtai, absoliutus požiūrio keitimas į, kaip Nerijus mėgsta sakyti, šešiamečius vaikus, ir antras dalykas, trenerio edukacija, ir tada 10 metų laukimas, apie kokius ten 4-5 metus pamirškim, nes tai yra... Ne, nu daurimu, tu savo... Ne, mes jau pamiršom 20. Tu savo 10 metų pasidarai šiltą darbo vietą, va, sakai, o po 10 metų gal pamėti ir išmės. Bet aš ir kažkurioje tinklalaidai sakiau, kad jeigu ateina jaunas treneris, nesvarbu kas ten, nu, mes apie Marius Sankevičių kalbėjom, turi jam duoti labai ilgą kontraktą, nes nu, ten tu ateisi, jis po 2 metų vėl bus blogai, sakysi, ne, Stankevičius netinka, Roką Garastą imam, ateina Rokas Garastas, ne, netinka, ateina dar kažkas užaugs, vėl ir taip mėtysimės. Dromantas užaugs, Donatas. Pavyzdžiui. Donatas Dromantas yra Rojaus Česnauskio treneris, o mes nuo Rojaus pradėjom šią tinklalą. Antrasis klausimas. O mes su juo dirbom, ne? Taip, o dabar tau klausimas. Antrasis klausimas, Nerijui Kesminui, teoriškai Nerijui įsivaizduokit, kad po 3 dienų tampa tą lygos direktorium. Kokių veiksmų imtumėte siekdamas padidinti A lygos populiarumą? Oho. Ir gerbiamai Evaldui, klausimų neturiu, esu jūsų laidos gerbėjas, pasirašo... Inkognito. A lyga. Direktorius. Direktorius. Ar nebuvai kartais direktorium A lygos? Bet gal pačiai žmonių, kurie buvo direktoriai? Einu į federaciją prašyti pinigų, jie visi taip daro. Bet per 3 dienas tau reikia sugalvoti šitą... Per 3 dienas aš išmelsiu ten kažkiek. Ne, iš tikrųjų, jeigu su A lyga, tai... Nu, dabar rimtai atsakyk, nes čia sudėtingas klausimas yra. Iš tikrųjų, jis sudėtingas ir čia aš, vienas žmogus ten nieko nepadarys, ten turi būti komanda ir tai komandai turėtų būti leidžiama normaliai dirbti, ten turėtų būti viskas sureglamentuota ir juodo ant balto surašyta, kas galima, ko negalima, kiek tai kainuoja ir taip toliau. Aš iš tikrųjų, vėlgi, kaip Aurimas sako, aš to darbą negalėčiau dirbti, nes tai yra ne mano, aš esu batono trupintojas, kaip iš tikrųjų. Bet Nerijau, 2016 metai, Deividas Šemberas ir Rimvydas Čekavičius, nu, jie atėjo, reglamentavo, sudėliojo, nu, viskas buvo juodo ant balto surašyta, populiarinimas, filmai, komentavimas, filmavimas, viskas buvo. Ir juokės į ūką, į ūsą, ne, ir iš tikrųjų, tie metai populiarumo prasme buvo geri. Kas nutiko po to, kodėl tas populiarumas ir vėl, nes kas yra populiarumas? Tai tikriausiai stadionuose apsilankantys žmonės, tai tikriausiai žiūrimumas visų transliacijų. Per televiziją. Visų pirma, stadione, jeigu tu matai stadione daug žmonių, tada, nu, kitas, jau senai teko tą matyti. Kad net Lietuvos rinktinė, va dabar visi džiaugiasi, kad į Bulgariją. Aš televizijos žmogus ir aš manau, kad televizija yra labai svarbus dalykas. Tai yra, jeigu tu sugebi susitarti ne dėl vienerių rungtynių per savaitę, ar ne, o ten 2-3 kartus kažkokias apžvalgas pradedi sukti. Aš manau, kad žmonės, jie vis dar įsijungia televizorių. Tai yra, bet čia, aišku, čia yra brangus planumas. Bet kokia dabar televizorių rodom tas A lygos rungtynės? Nežinau. A lygos? Per tavačiais? Per tavačiais. Tikrai nežinau, ar apsimėta. Ačiū. Aš tik primenu, kad mūsų tinklalaidę remia Sharp ir Cbet, o kito klausimo autorius yra Evaldas Galumbauskas. Jis klausė Mindaugo Kasperūno, bet tą klausimą galima perteikti ir tai jam pačiam. Kokie būtų mano veiksmai, rašo Evaldas Galumbauskas, jei tapčiau SFL prezidentu? Oho, čia tokį klausimą aš savo uždaviau, ne? Pakėliau. Bet greičiau, nes mes turim daug klausimų.
Aš nuoširdžiai tikiu, kad Vilniuje ir Vilniaus regione mėgėjiško futbolo potencialas yra neišsemtas ir tikrai... Neišsėmė Paulius Malžins. Neišsėmė, bet atsimušėme kažkokią nematomą tvorą, ten tie keli tūkstančiai žmonių, kurie žaidžia aktyviai futbolą ir nei pirmyn, nei atgal, vėl nežino, kas šiandien nutiko. Todėl tapęs arba būdamas SFL prezidentu, ieškočiau įvairių įmanomų formų, kaip įtraukti kuo daugiau jaunųjų futbolininkų, nežaidžiančių, galbūt jau dabar nežaidžiančių futbolo, į tą aktyvų į futbolo veiksmą. Jūs nesibolatiravote jokius... Ten nereikia, voldrotis ten renka, trys žmonės renka. Aš kalbu apie partiją. Šiaip galėtų. Nes jau taip, jau taip kaip, praktiškai kaip man tas Varaška sukalbėjo. Man iš profilio geriau ar kaip, ar taip. Kaip. Nu. Kodėl vis dar manote, kad Fiedė ir Arvidas yra geriausi Lietuvos rinktinės futbolininkai? Aš tai jūs Talasicką laikyčiau šių metų geriausio futbolininko. Čia klausimas Evaldui. Aš vis dar esu įsitikinęs, kad Arvidas Novikovas ir Fedoras Černych žaidžia brandžiausią futbolą. Galbūt jau jie nebėra tokie ryškus ir geri, kaip mes norime vardinti, kaip kad buvo prieš ketverius, penkerius, netgi trejus metus. Na, bet vis tiek, tai yra žaidėjai, į kuriuos krypsta mūsų akis, iš kurių mes tikimės to lyderių žaidimo. Ir viena, kita vertus, savo komandose jie pelno įvarčius. Kai futbolininkas muša įvartį, jį iš karto kažkas pamato YouTube tenais su kažkur ir žino, va, žiūrėkite, Fedė įmušė Balstogės į galonį. Tris kartų išėlės. Viskas, Fedė geriausias. Jūs tas gali tenais būti savo komandos lyderiu ten tam dešiniam krašte, ten artikai nori. Net jeigu mes su Nerijum galvojam, kad jūs tas šių metų geriausias, bet vis tiek, nu, kaip nesuk, tiek Fiedė, tiek Arvidas yra nu, vieni geriausių ir kol tiesiog nėra geresnių. Nieks nesiginčia taip. Absolučiai. Kol gerai. Jūs tas nepakilsi, kur ten sakėt, Cervena Zvezda ar Partizan lygmenį? Ne, sakė, taip sakė. Ne, nu kažkur girdėjau. Kad į aukštesnį lygą. Taip, tada kol jis tenais aukštesniam lygą. Gerai, kaip teigia Rumenigė Morinio pranešė, prašėsi treniruoti Bayerną. Ar galima teikti, kad Bayernui nesveikai pasisekė? Trumpai labai. Bayernui nesveikai pasisekė, kad Rumenigė pasakė ne. Aš taip įsivaizduoju, kad nein sakė. Kaip mėgstu sakyti, Rytis Vyšniauskas ar Lietuvos futbolą, aš neturiu nuomonės. Šiuo atveju, tegul liks Nerijaus Kesmino nuomonė, ar Golubickas traumuotas, kad nėra rinktinė. Taip, traumuotas, jau kaip suprantu, grįžęs į Kroatiją. Seniai grįžęs į Kroatiją, kuri pačia Europos grupės atrankos komanda paliko geriausią įspūdį, labiausiai nustebino, kuri labiausiai nuvylė. Viso atrankos ar mūsų grupės? Nu, nesvarbu, tu sakyk viso, tu mūsų. O, ačiū. Arba atbulai. Pas tave tik penkias. Tai tu sakyk viso, nes tu vakar komentavai Olandiją, Norvegiją, tu gali drąsiai dabar ieškti. Man sakyčiau taip, Italija irgi, aš taip galvojau, kad ir stipri ta Šveicarija niekas nesiginčia, bet aš galvojau, kad Italai grupę laimės ir jie taip užsikasė per paskutinius du turus. Portugalija irgi, sakyčiau, turėjo prieš... Čia tarptų nuvylusios. Čia nuvylusios, taip. Turėjo laimėtis paskutinės rungtynės prieš Serbiją, jo labiau, kai situacija tokia. Mane iš tikrųjų iš to, ką aš žiūrėjau, nudžiugino Danija, aišku. Ir vėlgi iki paskutinių rungtynių aš su didelė simpatija žiūrėjau į Norvegijos komandą, bet vakarykštė su Olandija buvo visiška tragedija. Tai yra, aišku, ten be Holando, be Airio, be traumuotų pagrindinių žaidėjų, bet kažkaip aš iš jų tikėjaus daugiau. Nu, taip. Aš apie savo grupę pašnekėsiu, gerai? Savo. Lietuva nudžiugino, prieš Bulgariją laimėjo. Palikim Lietuvą Lietuvai, o šiaip mūsų... Tai iš keturių dvi dabar. Taip, mūsų Lietuvai Lietuviams, ne? Labiausiai nuvylė Bulgarija, matyt, dabar nenustebinsiu jūsų, ne? Pasakęs, kad nu, pagal vardą ir garsą ir legendų tą tokį spindėsį tikėjau, kad Bulgarija bus pajėgesnė komanda, bent jau demonstruos ryškesnį ir geresnį futbolą. Na ir Šveicarija šiaip. Nežinau, kažkodėl mano galva šveicarai išėjo iš to Europos čempionato geresnės formos ir demonstravo na, geresnį žaidimą negu ta pati Italija. Neskaitant turuntinius. Aš manau, kad Italija pralaimėjo, bet taip. Šveicarija, ta pirma vieta yra jiems daugiau negu jie, jo. Manau, tikėjo. O dar žinot kas, dabar visiškai stebėjau Norvegiją ir Latviją rungtynės. Tai tose rungtynėse nu, mane tiesiog sužavėjo Latvių gynybinis darbas. Ir netgi sugebėjimas kontratakuoti. Jie nebuvo tik ta komanda, kuri atsimušinėjo iš savo būdos aikštelės. Jie netgi kontratakavo. Tai vat
lyginant dabar Latvijos ir Lietuvos rinktinių pasirodymus, na, Latvijai žaidžia taip, kaip gali ir moka ir pagal situaciją ir išspaudė maksimumą, lygiosiamis 0-0. Nu, gal ten jiems žiauriai pasisekė, gal, bet vis tiek jie turi tašką, tris netgi. Jie turi norvegus už bortą išmestas. Ok, ir jau, būtent pakišo riebę keulę norvegams. Labiausiai neįvertintas dabartinis Lietuvos futbolininkas, kuris vertas kviesti į rinktinę, bet kažkodėl nėra kviečiamas. Pradėkite, kolega. Čia gal reikėtų dabar kažkiek paimti laiko pamąstymams? Aš... Turim pasakyti, kad šiaip tai į klausimus mes atsakinėjame improvizuotai, išskyrus galbūt Aurimą, kuris... Aš pusę buvau matęs. Jo, improvizuojame. Pavyzdžiui, šito nebuvau matęs dar klausimą. Kuris nėra kviečiamas į rinktinę. Nors būtų tai, vertas. Tai, aišku, nori įsibesti pirštų į Naurį Petkevičių, tai aš... Nu, bet, arba į Karolį Uzelą. Nu, bet klausyk, bet aš jau apie Naurį Šiaurės Airijoje nematomas, bet ten suprantama, kodėl nematomas, nes kamuolys iki jo nenurėdėdavo. Bet vakar turbūt buvo taip nematomas, kad vakar Marius Stankevičius į rungtynių pradžioje paliko ant suolo. Žinai, jeigu Armandas Kučys būtų Naurio vietoje, aš manau, kad būtų lygiai tas pats, jis būtų lygiai taip pat nematomas. Tu įdėk gerą žaidėją į dar geresnių žaidėjų. Blogą, gerą, tu matysi, kad jisai gali atsiskleisti su labai gerais, o jeigu va, dėl Karolio Uzėlo, žinai, man šiek tiek dėl Karolio buvo keista, kad panašu, kad jis tiesiog pavargo, jis arba ar fiziškai, ar psichologiškai galbūt, jam per sunku yra vienam tempti tą visą vidurį. Pavyzdžiui, su Rusija, jis darė ką galėjo, ten daužėsi ir nenusileido savo oponentams, bet jis ir tu negali vieną sužaisti taip, kad patrauktum visą komandą iš atramos, ir sukurtum tenais tos įvartinės situacijas. O dar kai prasileidi pats ten per sinės mūdės tokias kliurkas, tai natūralu, kad ir kojos ir rankos nusivyra. Matai priešusius kokius prasileido įvarčius? Mačiau. Realiai, kaip sakė, Marius patys savo pasidarė ir su rusais. Tai ir vėlgi, Uzėlo sezonas, ten trauma po traumos irgi yra sudėtinga. Tau grįžti ritmą, pagauni kažką, tau vėl tau už traumą. Tai yra... Bet aš galvoju, jei būtų jis rinktinės, nacionalinės rinktinės sudėtyje ir žaistų, pavyzdžiui, atramoji kartu su to pačiu kokiu Šimkumi ar Mėgelaičiu. Niekas nepasikeis. Nebūtų tikrai, nesakytum, kad va, žiūrėkit, iškrinta. Priėmiau, atidaviau, gynybą sugrioviau. Vat tokio žaidėjo, kuris sugrioviau, patraukiau, padariau perdavimą įmušį įvartį, va tokio mums dabar trūksta. Nu, vėl ant seilės Šemberas, ta prasme. Galėjo iš gynybos paimti kamaliuką, praeiti ten 30-40 metrų, padaryti tikslų perdavimą ir visi apskaitako, žiūrėk, įvartį įmušė. O kas pradėjo ataką? Vidurio gynėjas. Vidurio gynėjas Šemberas. Nu, buvo ir tokių atvejų gyvenime. Ok, bet iš vyresnių turbūt nėra tokių, kurie nekviečiami, nors turėtų būti. Beniušis gal. Ne, gali Algis Jankauskas. Kodėl Lietuva neima pavyzdžio, kaip vystyti futbolą iš Islandijos? Kalbėjom jau, ne? Žiūrėkite, ten ir nelabai mes nepaimsim nuo pavyzdžio, kol neturim infrastruktūros. Kol neturim 20 maniežų ir neturim valstybės sporto politikos. Lietuva sporto politikos neturi ir tą reikia įsikalti galvą. Babravičius Gintautas pasakytų, kad yra ta sporto politika popieriuje jau 10 metų stalčioje. Gintautas Babravičius pasakytų tiek dalykų, bet jeigu jo tada paklaustum apie tą dalyką... 2000 visą futbolo bendruomenę, 10 metais visą futbolo bendruomenę projektavo strategija iki 20-tų. Taip, viskas yra sustrateguota, aprašyta. A, vat kažkodėl nesilaiko jos strategijos. Kaip mano, ar tiktų rinktiniai treneris susienietis? Jo reikia dabar, aš visiškai sutinku, čia Šembero buvo, ne, man atrodo, citata, kad šitoje situacijoje pakišinėti savus neverta, tiesiog dabar tarpiniam tam laikotarpiui turėtų ateiti užsienietis. Nerijau, gerai, Čabas užsienietis ar Kuseiro užsienietis? Kuseiro užsienietis, Kuseiro. O ar tu pasikviesi Kuseiro be nes tik vienas iš jų treneris. Ne, vienas galėjo pakalbėti labai gražiai, o kitas matyt darė darbą, bet nekalbėjo. Nu, pavyzdžiui, su Kuseiro pasikalbėti tais laikais buvo labai sudėtinga, nes jis labai sunkiai angliškai. Yes, no, ir ačiū už dėmesį. Sakydavo, ačiū už dėmesį. Ne, bet darbą padarė. Stipriausia ir silpniausia Lietuvos rinktinės grandė šiai dienai. Stipriausias nėra, aš taip pasakyčiau, o... Nu, vartininkai visada pas mus vartininkai. Čia bus klausimas ir apie vartininkus, tai galėčiau pasakyti, nu, mes labai dažnai sakom, oi, kokie geri mūsų vartininkai. Kur žaidžia mūsų vartininkai? Bet jie geri. Izraelyje. Nu, gerai. Trys kokie geriausi žaidžia. O kodėl, jeigu mes jau taip... Matai, kas yra... Didieji klubai neperka 19 vartininkų.
jiems užtenka pusantro. Tas yra momentas, bet kitas momentas turbūt, kad kitos grandys yra tokios silpnos, kad mes galvojam, kad šita yra labai gera. Bet jeigu mes pažiūrim, kur tie mūsų vartininkai žaidžia, nu ne viens, ne žaidžia. O, tai jau, kur jau žaidžia Novikovas su Černaiku? O, papa. Barcelona ir Realas. Turkijos pirmos lygos pirmo penketuko komandoje, o Černaikas ekstra klasė vidutiniokas. Galima aš, gerai, grandys tai be abejo. Ne, valdai, tik ne tu. Gerai, aš išeinu. Bet taip, vartininkai, kaip nesuksi, yra mūsų kozeris ilgus metus. Man šiaip atrodo silpniausias grandys yra polimas, polėjas, tai manau, kurio mes neturime. Aš manau, kad čia idėja. Nuo Valdo Ivanausko laikų. Gerai, nuo Edgaro Jankausko. Aš manau, kad Tomo Danilevičius. Gynėjai yra didžiausia problema. Nes... Bet dabar visi pasirodo, ne? Anksčiau sakėm, kad nėra vidurio gynėjų iš ko pasirinkti, dabar net ir krašto gynėjų nebeturime. Nėra, nėra. Bet nes dėl ko man atrodo, kad gynėjai yra didžiausia problema, dėl to, kad jos lyg ir turėtų būti truputį lengviau išmokyti žaisti. Nes, nu, visada kurti yra sunkiau negu griauti. Bet Aurimai, mes... krašto gynėjas ir šiaip turi kurti dabar, jis negali tik tai griauti. Vien tik tai griovimas šiuolaikiniam futbole jau nėra gynėjo funkcija. Okay. Jis... Ir ilgios laikų, kai sustodavo Andrius Kerlas su Tomu Žvirgždausku ir žinodavai, kad daugiau dviejų negausi. Kad ir kas vartas. Jeigu tai būtų rungtynės su Islandija. dar jie po kampinio kažkas iš jų galvai muš. Ar Žalgiriui laimėjo čempionų vardus reikštų, kad Žalgiris ateina ilgam į A lygos viršūnę? Man Murauskas sakė 7 metams po tų rungtynių Marijampolėje, kad sakė, oho, sakė, čia matyt buvo ta trumpiausia. Sakė, jie atėjo ilgam, sakė, ir matysit 7 metus, jie laimės viską. Nu, Žalgiris 4 metus, ne? Ekranas buvo 5 metus iš eilės, bet ten toks etapas buvo sudėtingas Lietuvos futbole. Aš manau, kad tikrai ateina ne sezonu, nu čia nebent turi nutikti kažkoks vidinis... Kauno Žalgiris gali nebent ateiti su dideliais pinigais. Žinai, kai matom dabar Kauno Žalgirio... Hegelmaną, žinok, aš netmešiu irgi, jeigu ten projektas bus... Ne. Kauno Žalgirio krepšinio klubo problemos gali labai rimtai paveikti ir futbolo komandos perspektyvas. Na, Hegelman galbūt lieka, bet irgi to didelio, nežinau, kiek čia tų pinigų reikia, žinai, daugiau negu milijono ar dviejų investicijų. Tai tiesa, tai jeigu Sūduva bus perpirkta, tai ta prasme, nes tai, ką man sakė, kad naujas savininkas ateina su 3 milijonais jau pirmame sezone. Jeigu būtų rekordinis biudžetas Lietuvos futbolui, ne? Jo, tai tada vėl situacija keistus. Bet žinai, per sezoną net už 3 milijonus nenusipirksi čempionų komandos, aš taip įtariu. Nu, tai jiems nereikia visko keisti, tik Sūduva nebūtų statoma nuo nulio. Ir kitas dalykas, Lietuvoje yra skirtingai negu visame pasaulyje, kad laimėti titulą yra žymiai sunkiau negu jį apginti. Hmm. Va, tai įdomiai Aurimas pasakė. Nu, ar ne taip? Nu, tai laimė ir po to turi gauni pinigų europinių ir toliau eini su tais pinigais. Dar palaukim, kiek Žalgiriui skirs savivaldybė šiais metais, gal dar paaiškės, kad ir tie 3 milijonai jau nebe tokia utopija atrodo. Ar liks kitam sezonui čia Burinas? Aš tai už. Na, Vilmas, paklausk. Aš manau, kad kaip tu gali, nebent jis pats nenorėtų, vėl kažkur Kazakstane kažkas jam kažką pasiūlytų. Arba nebent dar sugebėtų pralošti čempionatą. Ne, ne, nu, čia tokia, nemokės. Utopinė. Turi likti. Su kuriais Žalgirio žaidėjais reiktų atsisveikinti ir kurias pozicijas stiprinti? Buvo pesu? Buvo pesu, šiaip jau, man irgi kliūna, bet manau, kad nebus kardinalaus pertvarkymo. Tiesą sakant, Žalgirio politika būdavo bent trečdalį visą laiką atnaujinti žaidėjų, kad ateitų alkani, kad jie neužsistovėtų. Tai Vydemonas, štai. Klausimas. Nu, čia daug kas. Ar išlaikys? Vydemonas, Kišas, pavyzdžiui, dėl Kišo man klausimas irgi yra, ar jis dabar tikrai yra tas žmogus, kuris... Nu, bet Kišas, aš įsivaizduoju po tokio sezono vargu, ar pats norės likti. Tai faktas jo. Mikoliūnas. Kiek dar turi Mikoliūnas savyje vat, sezonų, kaip manai, Nerijų? Vieną tikrai turi. Bet ar jis bus geresnis negu šis, vat, irgi klausimas. Nors žinant Sauliaus susispyrimą, kai jis grįžo po tos kryžminių traumos, tai jeigu viskas su sveikata bus gerai, tai jis turėtų dar sezoną pajudėti aukštam lygiai, ne taip tiesiog, kad būti numerį. Kita vertus, gerai, jaunimas Uzielą įsitvirtina, nu gerai, Ovidijus Verbickas. Šiaip, man norėtųsi be abejo, kaip ir visiems kitiems, matyti daugiau lietuvių sudėtyje. Tai tik tai klausimas, ką galėtų iš tų lietuvių Žalgiris sau leisti. Nes iš tų, kuriuos augina, Vilius Piliukaitis, Meinardas Mikulėnas, Gustas Jarusevičius, nu tai vaikinai, kurie galėtų per kelis metus, jeigu stabiliai žaidžiant, nusikliai juos išnaudojant, jie galėtų tapti Žalgirio žaidėjais. O Hugo Vydemonui jau dabar siūlė Bulgarijos vienas klubu.
išvykti pas juos, bet jis paprašė nemažai pinigėlių ir dėrybos baigėsi. Na, tai pasiūlys kažkas iš Kazakstano. Žalgiris moka daugiau? Nemanau, nu, 50 tūkstančių per mėnesį moka daugiau ar ne? Nu jo, 50 tūkstančių čia būtų. Bet čia turbūt, aš spėjau, kad čia yra iš tos serijos, kai nenori kažką daryti, tai pasakysiu nesąmoningą sumą, jeigu sutiksi, nu tada darysiu. Nes nežinau, koks klubas. Kaip mums organizaciškai šis podcastas? Čia jau tu atsakinėk. Kokias peržiūras renkat per visas platformas, remėjai reklamos, atperka kažkiek darbo laiko? Kokios jūsų ambicijos perspektyvos? Na, prisidok. Pradėkim nuo ambicijų ir perspektyvų. Tai, Aurimai, pradėk. Tai pradėk, nu, aš po to aš į tuos pirmus klausimus atsakysiu. Šiaip, aš galvoju, čia vienintelis ir galbūt pagrindinis yra tikslas susirinkti, pasikalbėti ir... Nenusibosti. Nenusibosti ir pasakyti kažką naujo, ką tu pats žinai, ką nori pasakyti. Nekartoti klišių, neatsišaudyti kažkais bendrais pastebėjimais. Atsakinėjant į klausimus, nuo širdžiai galiu pasakyti, kad kartais tai yra neįmanoma, nes nu, tiesiog gauni klausimą, apie kurį tu net nesvarstėjai arba neturi informacijos ir žinių. Ir tada plauki taip pat maždaug, nu, gal kažką. Kamuolys apvalus. Jo, bet norėtųsi, kad tai būtų pokalbis, neformalus pokalbis, lengvas, bet to pačiu ir galintis iššaukti aštrių emocijų. Aš norėčiau būti, kad nebūtų tik tai, kaip ten sakė, rožinis, baltas ir pokuotas, bet ir biškis su aštriais kampais. Aš tai siūlau Gelumbauską kituose prezidento rinkimuose. Pas ką eisim, ane? Aš galėčiau būti prezidento pritarėjų, žinai? Tu sakai, pritarėjų, pritarėjų. Tu batono trupintojas, koks tu pritarėjas? Nu, o kokios peržiūros, tai per visas iki 5000 surenka, tai bet aš manau, kad čia daugiau mažiau yra lubos, ką gali apie lietuvišką futbolą rinkti. Jeigu aš klystu, įrodykit man. Skirmantas Malinauskas tau įrodytų. Nu, tai Skirmantas galėtų įrodyti, nu, ne apie lietuvišką futbolą, aišku. Tiek, kiek renka vėl tie patys, nu, niekada nesurinksim ir niekada ir nei tų rėmėjų, nei kažko neturėsim. O kad padeda Šarpas ir Sibetas, tai, nu... Jau turim, pažiūrėk, Aurimai, jau podeliai atsiranda, sakė. Lentyną atsirado trofėjams kabinti. Taip. Judam į priekį. Ambicijos tikrai yra. Jo, o ar jie atperka, ar ne, nu, čia jokia paslaptis. Jeigu aš nepažinočiau nei vienų, nei kitų, tai turbūt susitarit būtų sudėtingiau žymiai. Šiaip Lietuvos futbole niekas niekam nieko netperka tam tų investicijų prasme. Turbūt, kad nebent jeigu UEFA kažkur praimit, viskas... Kaip sakė Murauskas, pagaliau, kai Marijampolė iššovė ir pasimė, sakė, pagaliau galėsiu gerai, savo pinigų nekišti. Gerai, ar atperka kažkiek darbo laiko, ar tai daugiau darote iš idėjos? Čia jau tiems, kurie daro tos darbus, tai mes tai iš idėjos susirenkam ir pasišnekam. Okay. Kokia situacija su buvusiu Leu stadionu Žvėryne? Paskutinėme žiniomis, jisai yra turto banko pavaldume ir jame turėjo būti Skvernelio vyriausybės laikais, buvo išauta idėja, kad ten bus 2 ar 3 UEFA, nu gal mažiau, gal UEFA žvaigždučių, žodžiu, 4-5 tūkstančių stadionas. Vėl tu Skirmantą Malinauską čia kiši. Bet Malinauskas jau buvo tuo metu out padaręs okay. Iš Skvernelio komandos. Ir, bet tada buvo nacionalinio stadiono klausimas palaidotas ir vyriausybė tos pinigus sakė, nu kur man jūs tos 30-45 milijonų pakišt, davai pakasime Žvėryne į Leu stadiono gruntą. Dabar vėl nacionalinis stadionas, kaip žinome, ant bangos. Statomas iki... Taip, statomas. O Leu... Gerai, kokį trenerį norit matyti rinktinės poste vietoj pono Ivano? O, ne, bet mes čia žiūrime optimistiškai, ta prasme, ne, fantazuojam. Nu... Ką veikia Kusiru? Jis Portugalijos rinktinių techninis direktorius buvo prieš porą metų. Čia jau. Norėtum Kusiru matyti? Aišku. O. Ir dabar galvoju, kad būtų taip, nebūtų taip pat gerai, kaip buvo prieš 13 metų. Ne, nebūtų taip pat gerai, bet... Dabar prasme, aš galvoju, kad būtų blogai, nes atvažiuotų ir būtų toks nusivylimas, nes tu labai labai lauki. Nu, jeigu dabar praneštų federacija, kad sutarė su Koseiro, visų lūkesčiai būtų nu, nepagristi. Čia panašiai kaip prieš Lietuvos rungtynės su Kuveitu, kad čia kas tas Kuveitas mes juos apmėtis. Gerai, noriu matyti Tomasą Tuchelį. Taškas. Okay. Aš tik grįžtu prie Aurelijos Karbalius idėjos. Aurelijus Karbalius ir jo pasirinkti treneriai. Ir jo strategija, jo sistema ir viskas. Aš visiškai neturiu savo tokio...
Aišku, Valdas Dambrauskas kaip visada numeris vienas, bet mes jau... Bet ne laikas jam dabar. Jo, ir jeigu mes kalbam apie fantazijas, tai nekiškit Valdo Dambrausko, taip? Tai, užtek fantazijų čianais. Kaip rinktinė atrodytų, jei vyr trenerių dirbtų Nerijus Kesminas, fizinio rengimo Evaldas Galubauskas, sporto direktorių Maurimas Budraitis? Taip pat, 8 bėgikai, 2 žaidėjai ir vartininkas. Žinai, aš tai galvoju, fizinio rengimo trenerių ten toj rinktinėje tai labiausiai reikia. Nes iš tikrųjų, jau fizinio rengimo treneris toj rinktinėje, tai kaip sakė Valdas Ivanauskas, tai pakelia maksimaliai tą fizinį pasirengimą. Nu, padaro apšilimą, ten į pirtelę, nu, ten visą kitą. Bet aš pagalvojau, mačiau šitą klausimą, pagalvojau, būdamas atsakingu už rinktinės žaidėjų fizinį rengimą, aš pasistengčiau, kad ne tik tai gaučiau informaciją apie jų traumą, sveikatą, kai jie atvyksta į rinktinę, bet nuolat stebėti, nuolat gauti informaciją, nuolat su jais bendrauti, kontaktuoti. Ir jeigu tai įmanoma, aš nesu tikras, bet kryptingai siūsti jiems informaciją, kad jie patys tą savo fizinį pasiruošimą, kiek įmanoma, individualiai dirbdami gerintų. Tai, ko reikia rinktiniai. Aš jei būčiau sporto direktorius, aš net nežinočiau, nuo ko pradėti darbą, nes... Nu... Pasikviestum Tautkų, kuris tau paaiškintų viską. Okay. Pasikviečiau Tautkų ir jis viską paaiškintų. Su Mickum. Kokius pažymius skirtumėt LT rinktiniai už pasirodymą atrankoje? Kokie buvo lūkesčiai ir ar jie pateisinti, ar buvo galima geriau? Trumpai. 10 baliai. Nu, davai. Kiek surinko? 3? 3. Nu, tai 3. 2. Nes lūkesčiai buvo mano, kad bus didesnė, 5 taškai. Mm. Mano buvo 1, tai aš 3 duodu. Vienas taškas buvo? Ir tik trejas atduodė? Jis surinko 3 taškus, ne? Tai dvigubai daugiau, tai 10 su pliusu turėtų. Kai spaudžiam, nerijų iš karto, ne? Ne, nu tikrai lūkesčiai. Atsimenu, bet buvo vienas taškas kažkada surinktas. Man atrodo, prie Žūtauto, ar ne? Ne, gal nebėgė. Ne, prieš. Nu, kažkada buvo, aš pasirausiu. Kažkada netgi prie Zelkevičiaus buvo 2 surinkti. Jaučiu, ar nereikės suprašinėti netrukus ko nors, kad gal ir ne vienas taškas. Žodžiu, buvo ar blogiau? Buvo. Nu, aš tai, pavyzdžiui, lūkesčių didesnių neturėjau ir galvoju, kad 3 taškai yra... O adekvati šios dienos situacija, gal net truputėlį viršyta. Duok balą. Mm-hmm. Nes mes tai davim balus, o tu? 8 sakys. Ne. Galvojau, kad bus 9, bet jeigu taip. Nu, nežinau. Nu, duok. Nu, 5. Gerai, prašau. Nu, visiškai pasakiau, kur net nežinau. Tai, bet tai tu suvoki, kad tu tada duodi už vienerius rungtynes. Nu, realiai. Nu, tai bet mano lūkesčiai tokie tik buvo. Mm. Tai kaip aš ta prasme galiu... Mano lūkesčiai buvo, kad surinks komanda 1 ar 2 taškus, jis surinko 3 ir sakyčiau, kad pasirodė labai blogai. Ir duodė 5. Mm. Nu, gerai, 4. O, tai... viskas, Aurimai. 4. Neoficialiais duomenimis Novikovas įvardymas kaip geriausia žaidėjas rinktinėje, ką manot apie dabartinę jo formą? Ar traukinys jau nuvažiuoja? Šiaip dabartinė forma, būtent tai, ką matėme paskutinėse keliose rungtynėse, tai rodo, kad... Nu, banguojantį. Ne, jis vis dar yra ryškus, jis vis dar yra pritraukiantis dėmesį, kamuolį ir panašiai. Bet kai tu žaisdamas prieš Kuveito rinktinę nesugebi reguliariai suklaidinti varžovų, sukurti aštrumo, žaidi atgal, prarandi kamuolius, tai aš nežinau, čia, ar čia forma, ar tiesiog... Tai yra tas vat, atsinešimas galbūt šiek tiek kitoks į rungtynes. Bet pradėjo laidą, kas yra atsinešimas, dabar pats žino atsakymą. Tai gavau atsakymą iš jūsų, dabar supratau. Bet savo komandoje, Turkijos pirmoje lygoje, Novikovas yra ryškus žaidėjas. Taip, yra žmogus, kuris ir pats muša, ir kitiem asistuoja, ir yra pastebimas. Tai čia galbūt irgi... Nu... Ne, ten jis yra mylimas, ten jis yra žvaigždė. Tai... O čia kaip sakai, nemyliai? Mm-hmm. Nu, čia ką jis dabar išeitų į barą kažkur mieste, labai daug kas jį ten pažintų? Šukosiną atpažintų. Neri, jau kaip tau Novikovas šukosiną? Kaloną atpažintų. Nu, tai ką tu Novikovas? Nu, išblėsusi žvaigždė, kas čia dabar? Novikovas, aš sakyčiau, kad fizinė prasme karjeros zenitas jau yra perliptas, bet tai, kad jis yra vienas geriausių, kad jis yra rinktinės lyderis, su tuo aš tikrai nesiginčiu. Tai net ir charakteris jau yra lyderio, ko daugumai žaidėjų mūsų rinktiniai truputį trūksta. Ką galėtumėt iš rinktinės žaidėjų skirti gerąją ir priešingai blogąją prasme, kas nuvylė visos atrankos metu? Galima aš išskirsiu Justą Lasicką. Ne. Galim. Kaip nevylusi? Žiūrėk, ne, kaip gerąją prasme. Mačiau Justo tuos žaidimo epizodus nuo pat 15-16 metų, kai Žalgiryje teko dirbti kartu ir stebėti. Mačiau, kaip jisai sunkiai taip pat skynėsi kelią ir Lietuvos rinktinėje, nes nu, pradžia nebuvo ta tokia, kad wow, fejerverkai, kaip sako Mozartas atėjo, sugrojo ten tą savo 7-ą simfoniją. Kodėl 7-ą? Atsiprašysiu paskui.
Bet metai po metų, rungtynės po rungtynių, Justas tikrai demonstruoja vis brandesnį žaidimą ir šis ciklas, bent jau ta jo dalis prie Valdo Ivanausko, aš nežinau, čia su ko susiję, ar su treneriais, ar su paties Justo kokybinė žaidimo permaina, bet tikrai buvo geriausias tai, ką esu matęs iš jo žaidimo, iš jo karjeros. Tai rungtynės su Bulgarija, netgi ir paskui rungtynės su Šveicarija irgi buvo geros. Jis irgi tą kamuolį priimdavo, jisai nedarė klaidų, jisai sugebėdavo aštrinti situaciją, atlikti tikslų perdavimą. Faktas, kad paskutinės dvejos rungtynės nu, šiek tiek blankesnės. Nepaisant to įvačio su Kuveitu, bet vis tiek yra blankesnės. Visgi aš, man paliko geriausią įspūdį. O iš tų, kurie nuvylė, Fedoras Černych. Tiesą sakant, aš tikėjausi ir vis dar tikiu, kad Fedoras gali būti ryškesnis, gali būti tas lyderis, kuris ne tik tai daug bėgioja, daro daug nematomo darbo, bet ir tas, kuris muša įvarčius, užbaigia atakas, tiksliai smūgiais. Matėm jis tokį su Bulgarija, bet manęs vis dėlto tai neįtikino. Nerėjau. Aš irgi apie Justą sakyčiau, kaip labiausiai patobulėjęs, taip ar ne? Visi kiti atsirėmė į lubas, tas yra toks. Arba į lubas, arba jau liftų leidžiasi žemyn. Justas taip, sužaidė geriausią sezoną ir aš manau, kad ateityje jis turi dar geresnių perspektyvų, nes pirmiausia, aš siečiau su galva, tai yra intelektualus žaidėjas. Pirmiausia, man jis yra intelektualus žaidėjas ir žaidėjas, kuris linkęs tobulėti, o jo futbolo intelektas leidžia tai daryti. O blogiausias? Taigi visi lubas atsirėmė. Bet šiaip, nu, iš tikrųjų, atrodytų, kad nesinori sakyti, bet sunku vieną sugalvoti. Nu, netrupinsiu aš ant jų batoną, aš jau tiek pritrupinęs jau. Dabar aš gaunasi toksai blogėtis, kuris ant kažko patrupina batoną. Nu, mokais iš vyresnių. Bet aš apie geriausią pasakyti, kas labiausiai nustebino, pasakysiu, gerai? Kad nebūtų Justas Lasickas. Tu paskaitysi, ar kas šiandien? Ne, aš jau atsidariau, kad toliau klausimą. Linas Klimavičius, kur visi jau buvo labai stipriai nurašę, bet jis rinktiniai šiemet sužaidė taip, kad po to kilo klausimų, kodėl ne Linas Klimavičius statomas starto sudėti. Tiek jis sužaidė rungtynės? Gal vienas rungtynės, bet to turbūt užteko. Nu, nes, nu, aš nenorėjau sakyti Justo Lasicką, tai bandžiau greit sugalvoti kažką kitą. Ne, nu, turbūt su Bulgarija, ne? Žiūrėkit, man tas pats Šatkus irgi, tas pats Utkus, nors ir jie klydo, jie darė, bet tu matai tuose žaidėjose potencialą. Aš manau, kad jeigu, vėl čia reikia belsti stalas, pjauti per petį, barsti druską, jeigu per 5 metus jie išvengs traumų, jeigu jų karjera vyrų futbolio susiklostys taip, kad jie gaus žaidybinės praktikos, mes galim turėti Žvirgždauską ir Skerlą. Nu, ne tokius, bet kažką panašaus. Bet jie reikia duoti žaisti, jie turi klysti. Mes tikrai mes nieko neprarandam. Nu, dabar, žiūrėk, Klimavičius ir Girdvainis, ar Utkus ir Šatkus. Tai dabar į ką atsiremti? Nu, tik man svarbiausia būtų, kad būtų ne tai, kad vieną kartą šita pora, kitą kartą šita. Tai jeigu jau... Šitose pozicijose taip reikia kurti. Jeigu mes jau kalbam apie kažkokį jauninimą ir yra pasirinkti du jauni žaidėjai, tai tegul jie ir klysta, nu, suklydo vieną kartą, suklys antrą kartą, ar vieno, ar kitu atveju. Bet žinai, bėda yra ta, kad, pavyzdžiui, Utkus va, pasigavo kažkas traumelės ir jis jo nebėra ir tada... Nu ne, tai jeigu yra toks atvejis, tai nieko čia nepadarysi. O tai yra realybė tokia, kad mūsų tie futbolininkai traumuojasi kas nuo karto. Tik mūsų. Apie kitus aš nežinau nieko, neturiu nuomonės. Tai tu žinai dėl to, kad tu fizinio rengimo treneris. Galime iš šių metų žaidėjų perimai tarp LT klubų iš Sūduvos į Žalgirį, atvirkščiai Nauris Petkevičius į vieną iš grandų. Kokie kiti LT žaidėjai gali papildyti Sūduvą Žalgirį? Vidimon mažai šansų likti LT, kur matot jo kitą stotelę. Čia iš Sūduvos į Žalgirį, tai čia iš vis būtų didžiausias metų bajeris, nes realiai iš Sūduvos į Žalgirį nėra kam pereiti, tiesą sakant, jeigu taip žiūrėtų, ne? Kodėl? Nu, iš Lietuvos žaidėjų. Iš Žalgirį į Sūduvą, ne, taip. Tai ne Lietuvos. Ai, ne Lietuvos, čia iš... Gerai buvo tradicija, kai kažkas perėdavo Sūduvos į Žalgirį, bet nežinau, man tai Sūduva šis metais neimponuoja, tai aš kažkaip iš vis nematau. Nebent čia Būrinas dar kažką savo sistemoje norėtų iš Sūduvos, kažkokios senosios Sūduvos integruoti Žalgirį, bet nežinau, ką čia dar galėtų. Živanovičius? Živanovičius gal nebent vienintelis, aš irgi pagalvojau, kad vienintelis likęs. Tai. Nu, įsivaizduokim, kad čia Būrinas lieka, ar ne, ir dar nori savo buvusių... Nu, tikraigi ne Kerlą kviesis, nes Kerlos jau bet kuriuo atveju nu, 36 metų. Ir kitas dalykas turbūt ir... A, ir Žalgirio prasme. Nu, tai. Bet va, Živanovičius,
Ne, nu nėra tų variantų daug, tiesą sakant. Nu gal Žalgiriui praverstų būtent vidurio gynyboje dar vienas toksai bokštas patikimas, bet... Bet o šiaip tarp tų visų perėjimų... Kiek Kerlo patikimas bokštas? Žiūrėk, nu Nauris Petkevičius po šių metų gerai. Turbūt, kad sulauks kažkurio. Taip, gal ir būtų kviečiamas tam pačiam. Man, žinai, tas pats Vilius Arbanavičius man yra keista, kad jis ir iki šio sezono jau buvo užaugęs bent jau top 4 klubui, tai tikrai. Sakai, jis taptų Modestu Vorobjovu? Galėtų? Nes Modestas, pavyzdžiui, irgi augo, priaugo Žalgirį. Ne, nu tai kaip Modestas, pradėjo Šiauliuos, tada jaunas atvyko į Trakus tuometinius, ten kiekvieną sezoną labai stipriai kilo, nu tai ne šiaip jis atėjo į tą Žalgirį. Dainavos snaiperis, Saidas Gavulič. Tai irgi klausimas yra, nu, ar jisai čia Lietuvoj mato savo ateitį ar ne, galbūt čia jam tik tai sezonas yra, žinai, susikurti savo kažkokį vardą ir šauti į tolim neršti užsienyje. Nu, bet čia labai dažnai susiduria su ta situacija, kad va, aš jau įmušiau 15 įvarčių, tai jau dabar būsiu labai reikalingas ten visiems, nu, nebūtinai. Nebent jis turi gerą agentą, kas irgi tikėtina, kad yra kažkas, kas su juo dirba ir tas agentas jam ras pasiūlymą. Nu, tai reiktų bandyti Valerai skambinti. Bet šiaip Žalgirio vietoje ar Sūduvos vietoje, nu, tu pasižiūrėtum, aišku, į tuos ryškiausius jaunuosius talentus. Tik tai tie, kad nu, jiems dažniausiai tų ryškių jaunų talentų nereikia, nes jie ieško... Nu, gerai, kur Nauris tiktų labiau, ar Sūduvai, ar Žalgiriui? Kitą sezoną, aš nesivaizduoju, koks bus Žalgiris kitą sezoną, kokia Sūduva, pas juosgi ten tiktų ir tiems, nes nu, vienas geresnių polerių. Nu, ta prasme, turėdamas, tai jis į Hegelmanę tiek sumuša įvarčio, jeigu jis turėtų dar stipresnius pagalbininkus, tai turbūt da daugiau sumuštų. Nu, tai ir ten sumuštų, tai ką? Tiesa. Gal Žalgirį daugiau, vis dėlto, aš kaip įsivaizduoju, gal vis dėlto Žalgirio žaidimas nebūtų... O apie Hugo galimybės likti, nu, tai turbūt, kad... Jis prieš šį sezoną jau buvo viena koja Kazakstane. Na, bet kuriuo atveju, trečią sezoną iš eilės daryti tą patį, tam pačiam... Jam pačiam turėtų būti nebeįdomu. Ką tu dar čia gali rodyti? Čia tas pats kaip Livio Antalis irgi. Sezoną iššovė, buvo šansas išvažiuoti, neišvažiavo, liko Žalgiryje. Ir tu matai, kad jau ne tas pats. Čia alga buvo labai didelė ir taip, man atrodo, Hugo yra mažesnė alga, negu Livio Antalio buvo. Tai... To aš nežinau, bet... Na, bulgarai pinigų neduoda. Dabar Livijų, man atrodo, kur žaidžiasi? Rumunijoje? Jis šitoj kartu su Vorobjovu ir Baravyko. Nu, irgi nestebuklas, bet namuose. Rado atą. Kažkas tokio. Tai va, tai tokios vat mūsų būtų. Viskas, ne? Paskutinis klausimas, kuris skamba taip, karščiausios matytos rungtynės. Ever. Nu, ar čiemet? Nu, ar ciklė? Jūs galėtumėt greičiau atsakyti, negu vat... Ar jūs savoningai dvi čempionų lygos, tai yra 99 Barcelona ir 2005 Stambulė. Bet čia gyvai matėjai? Ai, gyvai? Ne, aš komentavau. O gyvai nemato rungtynių. Ar tuoj pažiūrėsiu, kaip klausimas, bet man atrodo gyvai. Gyvai. Olandija, Portugalija ketvirtų metų, Portugalija, Olandija ketvirtų metų pasaulio, Europos čempionato pusfinalis. Aha. O aš nebūsiu originalus, tai yra 2008 metų gal Birželis, gal Liepa. Vilniaus apskrities futbolo čempionatas, Lentvaris prieš, neatsimenu kokią komandą. Aš gyvai stebėjau nuo šoninio arbitro pozicijos. Iš kitos upelio pusės? Laksčiau su vėliavėlė, tai, žinau, kad tokios karštos buvo rungtynės. O su ko žaidė? Lentvaris, man nežinau. Esu žaidęs Lentvarį, ten visas rungtynės. Ten visas rungtynės karštas. Kažkas buvo, bet ten Lentvario... Ypač vietiniai žiūrovai atė, taip ten mane skrūdino, kad po tų rungtynių... Daug dalykų sužinojo apie save, ko nebuvai girdėjęs. Ko šiaip nebūčiau iš Kauno, kadangi esu, tai Kaune daug apie save esu girdėjęs dalykų, ten nepasakys, bet žinai, kai jie taip šalia, su mašinom privažiavę ir, tiesą sakant, nu nelabai jaukiai, ypač kai teko nu, gerai, iš didžiųjų klubų ar rinktinių? Aš daugiau čia apie tai negalvoju, man viskas Lentvaris ir tiesiojo ir sustojo. Karščiausias stadionas. Man asmeniškai pačios įdomiausios ir visokiausios tai buvo Glasgow Hearts prieš Hibernians. Taurės finalas, kai Žaliukas kėlė taurę į viršų, tai aš kiek pamenu iš tų rungtynių, tai buvo taip, kad abi Edinburgo komandos nuo Edinburgo iki Glasgow yra apie 100 km. Tą dieną buvo, kadangi finalas Glasgow, ten 90
7 kokie procentai žmonių per 50 tūkstančių važiavo iš Edinburgo į Glasgą žiūrėtas rungtynes. Edinburgas yra maždaug Vilniaus miesto dydžio pagal gyventojus. Tai buvo užsakyta, galvoju, kad tik neapsirikčiau, 80 traukinių papildomų, 700 autobusų ir tuo metu buvo taip, kad dauguma rinkos autobusus dėl to, kad ten jie siūlė paketą rungtynių bilietas, kelionės bilietas ir pavalgyti su alum su viskuo 120 svarų. Ir stadionas, kada yra, nu, tai jeigu taip stadioną įsivaizduojam, tai pusė žaliai baltas hipsų ir čia harcų. Ir nu, po to, kai harcai ten nimušė ketvirtą įvartį 4-1, tai ana pusė jau taip truputėlį pradėjo slinktis, bet atmosfera, nors esu matęs rungtynių su gerokai daugiau žmonių, bet atmosferos prasme tai buvo kažkas tokio. Aš darimą 96 metų Wembley, dar senajam mačiau Angliją, Šveicariją. Turbūt 70 tūkstančių. Kas ten tėvų patame? Ta proga tarp Lentvario ir Vemblio. Baigiame savo penktąją tinklalaidą. Netilpom turbūt vėl į savo numatytą laiką, bet ką čia jau dabar 90 minučių, kiek teisėjas pridės? Gerai, kitą savaitę... Teisėjas pridėjo 30. Kitą savaitę turbūt trečiadienį susimatysim šeštąją tinklalaidę, o dabar iki. Iki ryto. Sharp būtinė technika. Patikrinta jūsų namų kokybė. Sharp The Original. Sibet lašybos. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.